Nu ką, klausykit. Kiekvienas šeštadienis pas mus dažniausiai praeina šiek tiek kitaip. Šį kartą matysit ne vieno mano barzdoto veidą, bet ir dar vieną barzdotį. Tai tokį pasikviečiau. Pasisveikink gal su žmonėmis. Sveiki gyvi. Į kur žiūrėt, aš nežinau. Čia jis prikrovęs tiek kamerų. Ir bus 728 viewsai. Čia daug ar mažai? Čia mažai, žinau. Čia mažai. Čia mažai. Mano kanale tai yra daug. Bet pas tave 1500 prenumeratorių. Taip. Tai įsivaizduok, iš 40 tūkstančių prenumeratorių 720 views, tai čia bus to kosmosas. Kaip mažai. A, okay, tada bus daugiau. Klausyk, be kavos, tai aš net nenoriu pradėti kalbėti. Tai pasivaišinkim. O, geras. Klausyk, aš pagalvojau, kad yra toksai įdomesnis formatas, kur ne viena kalbanti barzdota galva kalba, o kelios barzdotos galvos kalba. Man labai patiko ta tavo idėja, aš nežinau, ką neįsivystys, bet jau man kilo minčių, ką ir kaip daryti, bet aš sakiau, ateisiu su tavim pasitart, tai tik nežinau, ar jie atėjo. Bet tu iš karto norėjai pavogti mano idėją. Tu iš karto sakai, aš irgi tą galvoju, aš irgi sakai, tik kartą jau darysiu tą patį. Come on. Stebėkite aš kanalą. Aš net ne tokį išdėliojimą matyčiau ir vyktų viskas ne taip. Klausyk, turim ką aptart. Aš manau, kad žinai, kad čia toks pilotinis epizodas. Taip. Mano tikslas buvo prieš tai, aš pasakojau, ką nuveikiau per savaitę, žinai, kažko pasidarinti, ką skautau, ką klausau, ką žiūrėjau, ką rekomenduočiau pasižiūrėti. Jo. Šiandien su tavim norėsiu aptarti kelias temas. Mhm. Aš tau sakiau, kad pasiimk savo tavo įdomią knygą, kurią galėsim aptart. Mhm. Aš turiu vieną straipsnį labai fainą iš verslo pusės, kurį aptarsim. Be skaitai HBR ar ne? Aš nespausdintą skaitau. Aš prenumeruoju juos digital. Nu ir kaip tau? Labai gerai. Man yra keli, kuriuos susidėjau ir dariau tokį, žinai, review, kad ką unsubscribint. Negaliu. A ne? Jie, tai kuriuose vietose įdomus dalykas yra tai, kad šiaip kada su mokslo žmonėms šneku, jie tokį išdavė tokį kaip ir paslaptį, ne paslaptį, sako, visi šitie Harvard Business Review, ne tai, kad visi, bet Forbes, Entrepreneur, ten 500 INC ir taip toliau. Daug straipsnių ima iš mokslo grįstų, tai kitaip sakant, iš mokslo duomenų bazės, ten, taip. Kur jau nu, universitetai prieiga, pavadinkim, taip turi institutai, universitetai ir taip toliau. O čia viskas pavirsta į tą, sako, nu, kaip kalbi su mokslo žmogumis, jau labai daug sako, į tą jūsų verslininkų kalbą. Nes jeigu ten skaitytumėt, kaip, nu, kaip mokslas rašo kitą kartą, sunku. Nu, gal, taip žinai, ilgai skaityti reikėtų. Tai ten turbūt vienas tyrimas būtų štai to. Jo, ten daug. Ten visai ten vienokios skaidrės, kitokios susideda ir tai. O čia, žinai, tokie 5 punktai, 13 ten kažkokių tai ten strategijų ir dar kažką tai panašaus. Tai man smagu, vienas iš HBR, žinai, kuris buvo labiausiai turbūt užkabinęs, kad aš pradėjau apie viziją, strategiją su verslais dėlioti. Tai ten, nežinau, visas pagrindas buvo. Aš atsimenu, ten gal sumoje susidėjau daug knygų tokių, bet tai buvo labai didelis pagrindas. Tai Business Review yra vienas iš. Klausyk, mes kada susirašinėjau, aš tau sakau, kad patarsim žmonėm pasižiūrėti vienokį arba kitokį filmą, nu, tokius legendinius filmus. Mm-hmm. Ir aš tau paminėjau, nu, sakau, nu, pavyzdžiui, pianistą. Pianistą pats žiūrėjęs esi. Senai žiūrėjai. Aš buvau jį matęs ir kelionėje į Italiją su šeima, jį irgi rodė. Nesenai čia? Jo, plauk, tai rudenį, per vaiko atostogas rudens. Mes vykom į Italiją ir pasirinkom vat, būtent autobusu važiuoti, išbandyti vat, tokį tripą. Ir filmas vienas, kurį rodė vakare, autobuse ir buvo pianistas. Ir aš kaip tik buvau neseniai baigęs skaityti šitą knygą. Ir sakau, visiškas kosmosas, ten reikalai, sakau, kas dar, sakau, kur dabar čia mus veža, žinai, o ten ir kalba yra apie, nenoriu spoilinti. Pianistas? Mm-hmm. Tai nelabai ką prasporinsiu, nebent pačios pabaigos, ta prasme, pavyko ar nepavyko. Nu tai va to, ir nesakyti reikia tada. Pasakok apie ką šitą knygą, aš pradėjau ją klausyti vakar valandą perskaičiau, bet aš prieš tai padarėjau tokį mažą tyrimą, pasiskaičiau, kas tai per autorių. Jo. Tai pats autorius Viktoras Franklas, jisai buvęs Auschwitz'e. Taip. Ir jo visa šeima buvo kitose stovyklose, jisai taip. Iki šiol, man atrodo, neįsivaizdavo, iki to laiko neįsivaizdavo, kas yra su jų šeima, jisai išgyveno ir buvo vienas iš tik kelių, kurie išgyveno ir kurie surado prasme gyventi iš visai, kiekim, tokiuose sąlygose. Vienas iš pačioj pradžioj biuro, tai yra pasakyta, man labai patiko. Gyventi reiškia kentėti, išgyventi reiškia surasti tą prasmę kentėjimą. Mm. Papasakok apie knygą. Gal čia kelis dalykus reikėtų išskirti, jo tai yra vienas tai, kad yra pasakojamas tas gyvenimas, kaip tenai buvo, bet ant tiek
tiek nuosmenintas visas reikalas, kad tu realiai skaitai taip kaip faktus. Nes kiek man tekia yra skaityti apie ar tai lietuvių prisiminimų, ar tai dokumentinių kažkokių tai filmų. Nu, tiesiog labai daug susigyveni su tuo. Mano senelis, amžinatelis, irgi tremtinys buvo. Nu, tarsi, toks, žinai, toks labai yra, nu, liečia tavęs labai daug. O čia visai pasakoja tokį paprastai. Sako, va turim duonos kraukšlį kažkokį tai. Ir dabar kaip čia daryti tą dieną? Ar jį viską iš karto suvalgyti? Gal jisai toks galbūt tik tai lyka, žinai. Ar vis dėlto po trupučiuką, kad būtų visoji dienoj. Ir tai atrodo, vienas tu gali nupiešti čia, kad, žinai, buvo gyvenimo ir prasmės reikalas, o kitas sakys, nu tai va taip va buvo. Arba pajudinu tą žmogų, jisai nejuda. Ai, tai vadinasi, tas draugas mirė. Taip pat simbol, ant tiek jo, paprastas. Jo, tai atsirinu, jis ant tiek tą sudėliojas, va tokiu labai labai paprastu, kad ten nebūtų tos vietos, žinai, kad paguošė, to, žinai, ašarų pakalnės ir taip toliau. Jis parodė, tai va, kokia tai visiška beprasmybė, žinai, yra viso šito reikalo ir kiek toj daly gali būti prasmės, kad tu turėtum kuo užsikabint gyvenimu, žinai. Arba tu, kad tai nėva, ten, tarkim, batų šniūrė, tai batų šniūrų neturi, viela, žinai, ten susivarstai, žinai. Nu ir vat patinsta kojos, skauda, mažiau patinsta, mažiau skauda, čia nušala, čia pašala. Čia tas vat neišgyveno, čia tam, žinai, tas jau nebevalgys. Nu, vat čia šitie iškeliavo su perkamina, kaip suprast. Ai, tai sudegino juos krematoriumi. Ir tokiu, žinai, vat, bet tu, kai skaitai tą suvokį ir tada galvoji, tai čia aš kažkuo skundžiuosi, žinai, tai čia tau kažkas dar sunku. Teikia luk. Ir tokia, tu biškiai pareina. Bet jisai gyvenime žiūri kaip į egzistenciją tiesiog, reiškia. Nu, jisai ir matai, jisai paskui ir daug, jo, daug ir YouTube yra jo tokių paskaitų, pasisakymų, kaip žiūrėti žmogų, kaip truputėlį geriau žiūrėti žmogų, tada tikrai žmogų pamatai ir daug kitų tokių dalykų, tai jisai, nu, jis tą temą labai aiškiai palietęs, tos egzistencijos, žinai, ir nu, aš nežinau, aš kiek jos buvau klausęs anksčiau audio knygą, žinai, kiek dabar atskaitant, tai mano čia buvo mano rytų meditacija prie kavos ryte namie, žinai, atsiverti, paskaitai kokį pusvalanduką. Kalbant apie rytą, vakar aš dariau laivą ir papasakau, kad šalia manęs sėdės žmogus, nu, turintis aukštį išsilavinimą, dirbantis su verslu, kažkadais padaliniams vadovavęs, dabar konsultuoja verslus. Tai vienas iš buvo klausimų rytinė rutina kažkokia tai. Aš žinau, jinai buvo savotiška prieš metus, kada mes buvom JAV. Nežinau, kiek jinai pasikeitė, jeigu nepasikeitė, tai papasakau, ką tu ten veiki. Ką aš veikiu? Aš atsimenu dar tada, kai buvo, aš gyvenau at Vilniuje ir reikėjo man važinėti į Kauną į darbą, tai aš važiuodavau, dažniausiai važiuodavau traukiniu. Plakus čia darbos, čia KTU? Jo, čia universitete, kada dirbau. Važiuodavau ryte, tai man, nu, 8 prasideda darbas, traukinys būdavo po 6:20. Aš būdavo tas 5 ryto žmogus, pavadinkim taip. Tai aš atsikėlęs visą laiką skaitydavau, tuo metu aš atsimenu, kaip dabar atsimenu, skaitydavau, ar tai užbaiginėjau Dostojevskio idiotą, paskui brolius Karamazovus skaičiau, žinai, ten bent po 15, po 20 minučių, žinai, ir taip, ai, reik varyti, žinai, ir tada metai. Ir tai mano rytas ir būdavo susijęs būtent su knyga. Aš nevardinu tų dalykų, kurie kitiem labai galbūt gali atrodyti, nu čia vat super duper, tas šaltas dušas, ten mankšta kažkokia, tai pasėdėti. Pamedituot 15 minučių, tai man jie tiek yra natūralūs, kad nu, aš net jų nevardinu, man toksai, žinai, vat, man skaityti knygą, tai būdavo toks vat, tam tikras išėjimas iš tų ribų, nes man labai trūkdavo laiko šitam dalykui, ypač tokios, vat, kaip pavyzdys, tokios knygos, tokios literatūros, kur tai nėra apie nu, profesinis, nėra kažkas tai panašaus, arba ten, tarkim, Dostojevskio idiotas. Tai atsimenu, skaitydavau Dostojevskio idiotą, Ir turėjau, o važiuodamas traukinį žiūrėdavau filmą, nu, rusų statymo buvo. Ir taip, žinai, ten skaityta ir kaip ten, nu, ten labai daug. Aš galvoju, tu surišiu po to su kolegom arba su pavaldiniais, nu, apie idiotą skaitant. Galvoju, tu tą linkmę judėjai. Bet, žinai, iš kitos pusės tas yra daug, daug susiję, kaip pavyzdys, tarkim, net aš mokymuose, kada žmogus sako, nu, va, kalba, ten bendrauja, žinai, ir kur visos bėdos dažniausiai yra dėl bendravimo trūkumo, žinai, ir ten, arba kito vertinimo, arba kito nuvertinimo, ten aš tą sceną tiek
Man atrodo, ir filme jinai labai gerai buvo įvardinta tokia, kad ten tuos tie vagiai, nu, vagiai ten įkur tą knezį tą apvogė ir jisai nepyksta, žinai. Sako, o tie jau net, tie pradeda, kaip tu čia, žinai, mes šitą apvogėm, o tu, o tai sako, o tai atsiprašau, o jūs sako, kas tokie esat, jūs sako, gyvagys? Nu taip, sako, mes vagišė, mes tai apšvarim. O jisai taip, bet tai palauk, sako, tai, tai jeigu jūs, tai jūs, jūs, tai jūs ir turit pavogti, sako kažką, žinai, ir jokio piktumo, žinai, nėra, kad nu, žmogus jisai tą turi daryti, tai aš kartais net mokymuose, žinai, vat, nu, tas susideda ir žmogui, ai, palauk, teisingai, tai jeigu jisai to dalyko netaip, tą dalyką netaip išmano, jeigu tas dalykas jam yra, nu, kažkaip kitaip vertinti, jisai negali kitaip pasielgti, tai kodėl tu turi nustepti? Jeigu jisai daro tai, ką daro, jisai taip vat moka, arba taip kitaip nemoka ir padarys tik tai taip, o tu nustembi, kad jisai padarys pagal tave. Tai nėra ką nustept, va, paskaityk idiotą, žinai, ir suprasi, kodėl nereikia nustept, nes kaip pavyzdys, tarkim, aš atėjęs pas tave, aš negaliu nustepti, jeigu tu nemesi jokio bairio. Nu, tiesiog, kad ir kaip rimtai atrodytum, bet negaliu nustepti. Jeigu tu vat visą kartą, visą laiką, jeigu mes vat susitikę ir turim, aš sakyčiau, kažkas buvo. Mūsų labas prasideda nuo kažkokio tai nu, jo. Jo kelio. Arba aš galiu, tarkim, su kažkokiom tai atvažiuot link tave, su mintimis ten tą, tą, tą. Aš žinau vis tiek, kad bus kažkas susiėmęs už pilvų, nu, tam procese, kad aš pasijuoksiu, man bus juokinga. Jeigu to nebūtų, būtų keista. Tiesiog. Arba, tarkim, jeigu su žmona aš bendrauju, jeigu mes nepasakysim ten, nu, bučkis ar ten myliu, kažkas ne taip. Ar ten su vaikais, eidamas gult, neatsisveikinsiu pagal, nu, su numis vienaip, su dukra kitaip, kažkas, bet tai tu žinai, kad taip, kaip bus. Ir tada jokios, nu, keistenybės nėra. Ir ką, tarkim, Franklis, vat, ir pasakoja, taigi žino, kad ten yra blogai. Ir žino, kad tas prižiūrėtojas darys tam tikrus dalykus. Ir nieko kito negali tikėtis. Žino, kad žmonės mirs. Žino, kad kai kurie net laikys. Žino, kad atlaikys, jeigu darys va tokį ir tokį dalyką, nes jisai paima, pamatuoja, nu, grubiai, sakau, pamatuoja, ir sako, ai, tas taip nedaro, vadinasi, jam viltis mirs, nu, dings greičiau. A, tai aš turiu daryti kitus dalykus. Ir tada jisai pradeda galvoti, ir ten sapnai įsijungia, ir taip toliau. Nu, šiaip labai tokių, negaliu sakyti, kad pragmatiškų būdų viskas surašyta, žinai, bet iš principo toks, nu, labai tokiu parodo, kad palauk, kas įvyksta, tai tiesiog įvyko ir viskas. Kokią tu paskui prasme tam sudėsi, kokią reikšmę ant to užlipinsi, va, tiek ir bus. Bet jo tikslas buvo tiesiog išgyventi. Tai jis darė realiai viską, kad išgyventi. Kad jo protas pailsėtų, kad jisai neieškotų kažkokios super prasmės, kaip jis sakė, vietoj iš nirelių vėla, jeigu tiek duonos savaitin, tai reiškia tiek duonos savaitin. Nes jeigu iškotų prasmės, tai turbūt ir neišgyventų. Nu, bet jisai ir vardino tą, žinai, atradimą tokio suvokimo tiek, kiek jisai gali suvokti, kiek tos informacijos buvo. Nes matai, daug informacijos nebuvo tuo metu iš kitos pusės žiūrint. Ir ta pati, nu, aš grubiai sakau, bet tie patys vokiečiai, jie nežinodavo, kas ten vyksta. Kiti, kurie ten, tarkim, kariaudavo, arba kurie ten generolai kitus, nu, ten įsakymus duodavo tiksliai, kas tam darbų stovykloje, čia taip vadinosi, darbų stovykla, jie nežinodavo, kas ten iš tikrųjų vyksta. Paskui, kai jie sužinodavo ten, wow, čia kažkas tai tokio, žinai. Nes kol tu nežinai, turi gyveni tokių paprastų dalykų, kaip... Čia, žinai, va, gal nušokam truputėlį, bet kiek mes iš kitos pusės pervertinam, įvertinam tam tikrų kitų dalykų. Čia, va, nes ne, aš gal skaičiais neatsiminsiu tiksliai pasakyti, bet pirmasis Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas, Vašingtonas, kai jisai gyveno, jis nežinojo, kad egzistavo dinozaurai. Tiesiog. Fun fact. Tiesiog, jis nežinojo, nes atrado juos tik po jo mirties. Ten 1.7.9 kažkada jisai ten jau, kaip sakoma, iškeliavo, o dinozaurų pirmuosius kažką tai atrado 1.8 kažkada tai. Tai skirtumas, vadinasi, tas gyvena, net nežino, kad tokie egzistavo. Ir galvoju, jam buvo labai sudėtinga dėl to. Bet aš nežinau, kad... Bet jiem, klausyk, jiem ir yra 100 kartų lengviau, nes mes, pavyzdžiui, dabar žinom, kad Indijos vandeninė yra milijonas plastikinių butelių, bet mes nieko nedarom. Tai galbūt lengviau būtų nežinoti tiesiog. Nu, bet va, tada ir susideda, kai tu žinai, tada klausimas, ką tu toliau eini daryti dėl to. Kokius sprendimus tu tada darai. Ir daug paskui kitų sąsajų, kadangi man įdomu tos knygos, man įdomu tie, kurie cituoja kažkuriuos tai kitus įžymius vardus. Ir tada susideda, kaip pavyzdys, šitą knygą
aš esu tikras, gal nebūtinai aš būtent iš jo buvau išgirdęs, bet Džimas Ronas irgi amžinatilsiai, kuris įvardinęs kažkada tai buvo. Ir paskui tokia labai paprasta dalyka, tokia idėja. Gali kažką pakeisti, tai keisk. Netinka, pasitrauk, nemedis gėsi, žinai. Opa, nu atrodo, lyg labai paprastas dalykas, o mes, žinai, laikomės ten savo kažkokios, tai ar ten vietos, ar įsitikinimo kažkokio tai. O jisai labai dažnai būtent cituoja šitą, nu, cituodavo šitą knygą. Ir tada man, žinai, toks susivesdavo, tokie va, tai žinojo, žinodavo, kuo remtis, ir tada tu, žinai, kaip reaguot paskui. Dabar, va, nu, čia bet kokiu, aš vakar turėjau mokymus, ir palauk, iš United Nations atrodo, ten tyrimas darytas analizai, kad pusė, grubiai šnekant, pusė žmonijos yra pensinio amžiaus. Bendrai, pasaulyje. Vieniem gali atrodyti, tai palauk, tai jeigu čia pensinio amžiaus, tai kaip pavyzdys ten, jeigu tavo verslas yra atitinkamai tam tikri produktai, kurie nenaudojami pensininkų, tai tau kaip ir, žinai, ai, nu tai pusė, nu gerai, bent kita pusė liko, žinai, čia vat mano taikinys. O turėjau seminarą, vat, toks workshopas buvo su socialiniu, nu, paslaugų sektorium, pavadinkim taip. Jiem, čia pagrindas. Ai, tai gerai, tvarka, vadinasi, jeigu pasauliniu mastu mes žiūrim, mastu žiūrim tą mastelį, galim nukreipinėti visai kitus dalykus, tai kad čia daug yra mum ką veikti. Ir liūdėt, kažkas nepatenkintas ar dar kažką. Lokaliai žiūrint, mes galim būti labai nusiminę. Globaliai žiūrint, mes galim būti visiškai priešingi ir daryti visai kitus, kitą intenciją eiti ir daryti. Tai vėl, tavo požiūrio... Tai čia susivėda į tą stiklinę, ne? Pusiau tuščia, pusiau pilna, žinai. Jo. Klausyk, kalbant apie tremtinius ir turbūt užbaigiant šią temą, matęs Šindlerio sąrašą? Mhm. Kaip filmas? Irgi super. Bet vienas irgi turbūt super. Iš tų, kai, sakykime, jeigu yra toks auksinis šimtukas visų laikų filmų, kurias reikėtų pažiūrėti. Vieną reikšmiškai, jį tikrai. Aš nebuvau tikras, kol tu nebuvai pasakęs pianisto, ar į ten įtraukt. Tai, bet turbūt ir jį traukčiau, bet, nu, pratesim tą pačią mintį, vakar, pavadinkim, taip leidau savo, pirmą kartą gyvenime vakar norėjau vienas į kiną. Vienas tiesiog. Keistas jausmas. Toks keistas, tikrai keistas jausmas, ir nežinau, kur kas, kaip, ką, žinai, sėdžiu vienas, nei vaikų, nei žmonos, nei draugų, nieko nėra. Ir žiūrėjau filmą Stiklas. Glas. Jo, glas. Ir šiaip ėjau, galvojau, iš visi kitą nuėjau. Ir žmonai net prašiau žinutę, kad esu Silvio kine, nu, filmą, ir žiūriu, kad kur čia tas Silvio, žinai, paskui glas, okei. Okay. Nu, tai, sakau, kitam kine esu. Ir visą tą laiką, tas jisai toksai, toks mindfuckinis toksai yra, ir taip, nesakau, nejau, čia, ai, tu tas per tą, dabar ta, ai, vajai, ir ant galo, ten, lygiai tokia pati žinutė. Įkali, ir taip aš einu lyg mašinos, ir taip. Nu, nenoriu jos dabar sakyti, nes tada visiškas bus. Tai dabar spoiler alert, 10 sekundžių nežiūrėkit. Aš nežiūrėjau ir nežiūrėsiu šito filmo. Kas per žinutę? Nu, kad realybė, kad ir kokią tu susikuri, ar per komiksą, ar dar kažką, kiek tu jie tiki, tokia ir bus tau, žinai, taip tu ir elgsiesi. Nu, ten aišku, daug detalių, ten, žinai, tas science fiction, žinai, tokie visi reikalai. Ten trijų dalių filmas, iš tikrųjų, yra. Ką? Ten trijų dalių filmas, pirmas jis rodytų, žinai, pirmais, jo, po to jo, 16, man atrodo, čia yra trečia dalis. Ar trečia, ar antra aš dabar? Trečia. Trečia, nu, turbūt. Tai, nu, tai vat per tą dalį tu tada suvoki, kad, liamba, čia, žinai, čia atskiri dalykai yra ir kitai. Va čia šiandien ryte aš irgi tam tikrus turėjau dalykus persidaryti, pasidaryti ir, nu, kokia tavo ta realybė, žinai, kokia tu savo ją kuri. Ir kiek tu ją tada tiki. Kitas dalykas, kiek tu eini darai pagal tai. Ir vat iš vakarykštės dienos, jeigu taip, žinai, vat, grubiai taip savaitę, žinai, rezumuojant, tai ko tu labiau bijai pradėjęs daryti? Kad nepavyks? Bullshit. Dažnai bijai, kad pavyks. Ir vat kai pavyks, tai kas tada bus, žinai, ką tada reikia. Nes tada natūraliai tu turėsi tam tikrą prasme dar daugiau problemų. Ir iš kitos pusės dar labiau laimingas būsi. Nes jis spręsi vieną problemą, pukšt atsiras kita, jis spręsi kitą, atsiras kita. Ir tokius, jeigu tokį labai būtinį paimi, žinai, tu neatsimu, tu rūkėjai kažkada ar ne? Kada 50 darydavo rūkydavo, bet šiaip nebuvo priklausos. Ai, nebuvo tas kaip rūkantis, ar ne, aš buvau rūkantis ir tarkim sugalvojau, nu, gal mesiu rūkyt. Nu, jau tokį, žinai, samoningesnį, kad, bet palauk, sakau, neapsimoka, nes neturėsiu su kuo bendrauti.
Iš karto, žinai, susikūri problemą tokia, kad taip. Paskui mečiau rūkyt kolektyvą. Arba išstorėsiu. Ne, šitas kažkaip nesifiksavo, labiau fiksavosi tas, kad nebus kolektyv, nes aš dažniausiai rūkydavau darbe. Man namie parūkyt toks, žinai, tik kada, kaip prisiminus būdavo. Ir tarkim, mečiau rūkyt, žiūriu, kad ofise yra krūva žmonių, kurie nerūko. Ir jie bendrauja, nes jie tai va, žinai, wow, sako, aš jūsų net nemačiau. Nu, tokie atradimai. Bet tada bėda atsiranda kita. Tai ką dabar tas 10 minučių veikti? Nu, nes tu susikuri problemą, žinai. Tada ten, tarkim, susigalvoja, va čia vakar irgi juokėmės, susigalvoja, va reikia mes svorį. Nu, nes, žinai, nu, užsirašė į sporto klubą. Nu, turi problemą. Kaip ir vieną įsprendėjai, pasiryžai, dabar turi problemą susiplanuok laiką, žinai. Nu, gerai, įsprendėjai tą problemą, tu pradėjau kuris svoris. O tu buvai, pirk drabužius. Eik pirk drabužius, žinai. Nu, ir tu tai gyveni tai nuo problemos iki problemos, bet vienos jos yra tada visai kitaip smagesnės. Tai čia vėl, į kur tas fokusas yra ir kuo tu ten tiki. Ir dažniausiai, žinai, tas tikėjimas, taip, šito dalyko noriu, o kas bus, kaip nu, pasieksi. Nu, tai bus gerai, šiaip tai bijai net. Bijai to, kas bus. Ir va, tam reikia kitos disciplinos. Kitų dalykų įjungti reikia. Ir čia susideda visi tie, kad jeigu tu nori kažką tai ten tokio paimt, pakeisti, negali pakeisti galutiniam rezultatui vieną iš savo ingredientų. Tu daug turi pakeisti jų. Daug po nedaug. Nu, daug po trupučiuką. Ir tada tu patampi, kad tu visai kitoks. Kalbant apie tą patį, trečiadienį buvau Lanka ir pirma kalbėjom apie verslą. Ir buvo pagrindinis veikėjas, žmogus, kuris, man atrodo, jam apie 40 metų. Jis 10 metų nebesvajojo atidaryti savo verslą. Tai reiškia, jisai jau kelis metus, man atrodo, 3 ar 4 metus dirbo padavėjų ir jo nevasvajonė yra, žinai, atidaryti savo restoraną. Jisai pats šiaulietis yra, jo. Po to tik išsiaiškinau, kad jisai norėtų restoraną atidaryti turbūt ne Šiauliuose, bet restoraną savo turėt, prancūzų restoraną, žinai, nu ir taip jam patinka pateik maistą, žinai, pabendraut, paklaus, dar kažką. Nu tai investicijos kainą jisai paskaičiavo maždaug apie 100 000 eurų, nu ir kada atėjo, žinai, eilė, sakyki, man pasisakyti, aš jums pasakiau, kad turbūt, kad geriau nedaryk, nes jeigu 10 metų nedarai, tai ir 11 metus, turbūt ir 12 metais nepadarysi. Tai aš manau, kad viena iš tokių baimių pas irgi yra, o kas bus, jeigu pavyks padaryti. Tarsime, reikės pradėti daryti, tada reikės kažkokias tai kitas problemas spręsti. Daug viskas keisis, labai daug kas keisis ir tu turėsi keistis. Esi matęs daug verslų įvairiose stadijose. Jeigu 10 metų žmogus svajo padaryti verslą, 11 metais jis padarys ar ne? Va, tu pasakėjai, ir man iškart prisiminė tam tikri kiti dalykai, ne tai, kad 10 tu planavo ir paskui, bet yra kitas momentas, kuomet tu gali tikrai susirinkt save ir surinkt visas savo bagus ir gerus dalykus, tai, kad tu ten kaupiai 5-10 metų nėra skirtumo, ir per kitus metus vienus padaryt geriausią savęs, nu, tą versiją, pavadinkim taip. Yra tokių variantų, tikrai yra. Bet tai labiau jų, išimtis negu čia labiau išimtis. Aš net, nežinau, gal kažkada ir stebės ir matys, manau, vienas iš klientų yra. Aš esu per visą savo koučerio praktiką sutikęs tik vieną tokį žmogų. Per kiek, nuo kada aš tai darau, nuo 2013. Nu, taip jau tokiu. Rimtai. Rimtai, jo. Kuris eitų į sesijas, ciklą tokį, kad turėtų, ilgą laikį, nes nu, čia iškart ne spoiler artas, bet tiesiog, jeigu tai yra trumpalaikis, rezultatas trumpalaikis, jeigu tai yra pastovus ir, nu, tu iš sporto gali pasakyti tą patį, iš mitybos tą patį, jeigu tik tai, ai, čia, va, šiandien tai sveikai valgiau. O 20 metų. Vis tiek pilvas nenukrito, žinai. Tai ten lygiai taip pat, nu, tu, jeigu tu turi ilgą laikį, tai visi, ir aš lygiai taip pat, aš su savo kočiuriu dirbu kas savaitę, kas dvi, jis kas mėnesį. Ir aš galvoju, tikrai neveiks, bet jis kas mėnesį ateina, susirašęs, papunkčių, jis nėra tas pedantas iš principo, žinai, bet lygiai, aiškiai, sistemingai, kristalizuotai, susidėliau, mes pašnekam, gal mes tą, žinai, sesiją turim tą vieną kartą per mėnesį, bet čiučiut ilgesnė, bet jis taip kryptingai dėliojasi. Taip kryptingai dėliojasi. Jisai planavo ten metam laiko, nesigavo per metus, mes turėjom net ten 12, gal 14, 16 tą ciklą tokį. Ir karts nuo karto dabar vėl susitinkam, bet tokiam jau dar ilgesnėm intervale, kai jam poreikis yra, bet tai man buvo pirmas pavyzdys to, kad nu, tikrai galima. Tikrai galima, nesvarbu, kas ten buvo pas tave, jeigu tikrai ryštingai susitvarkė ir žinai, kodėl tu tai darai, nu prasme, jeigu suradai,
tu tą kryptingumą gali išlaikyti. Bet kaip ir pats sakyti, čia daugiau yra išimtis negu taip visą laiką būna. Pas tai būdavo konsultacijose žmonės, kurie bijo pinigų. Oi, taip, daug. Įsivaizduok, viena iš pašnekovų irgi toj pačio laidoje, jinai daro Lietuvoje sausą šampūną. Nu, tai reiškia, be plastiko, tai reiškia, pakuotės nėra plastikinės ir ten ekologiškas ir taip toliau. Nu, reiškia, mes kalbam, aš sakau, kad o priešais manęs sėdėjo IT-šnikas, kuris 15 metų verslė. Aš tai tik 4 metus, tas 15. Nu, ir mes su juo kalbam, jisai sako, žinai, panašius dalykus, aš sakau, kad verslas turi būti pelningas, stengtis pelno siekti jau pečią pirmą dieną, žinai, ir taip toliau. Nu, reiškia, ateina laikas tai pasisakyti moteriškai, jinai sako, dėl to, kad jūs galvojat vien tik apie pelną, tipo, dėl to tokia yra pasaulyje ir situacija. Nu, kad tipo, kuo daugiau pinigų, pinigai. Tai reiškia, žmogus netiesiklingai tiesiog traktuoja, sakykime, tą pelną. Aš nesakiau, kad pelno reikėtų siekti kiekvieną mėnesį milijoną ir už tą milijoną, nežinau, pirkti savo namus, butus, vilas arba Lamborghinis. Ir aš taip pat aiškinu, sakau, tu padaryk bent jau milijoninę apyvartą per metus ir galėsi pakeisti pasaulį ne Lietuvos mastu, ką tu nori padaryti, bet Europos, Didžiosios Britanijos, po to Anglijos, Amerikos ir taip toliau, žinai. Tai vat, mano manimo, tai žmogus tiesiog demonizuoja, žinai, pinigus. Kažkodėl asocijuoja iš karto pinigus su kažkokiais, tai nežinau, žulikais, vagystėm, su kažkokiais negerais dalykais. Ir mano manimo, tai yra savotiška baimė pinigų. Tai jeigu pas žmogų yra baimė pinigų, ką daryti? Aš gal kitaip truputėlį vardinčiau tą dalyką, ne tai, kad baimė pinigų, bet vertybiškai finansai nėra svarbus tam žmogui. Ir jisai jį turi prioritetuose kažkur tai daug žemiau. Bet čia labai svarbu tada atskirti, ką tu ir įvardinai, žinai. Verslas jisai iš principo yra, nu, kad jame suksis pinigai. Tai gali būti socialinis verslas. Ir tai nebus viskas orientuota į pelną, bet nu, tada labai paprastas dalykas. Vat tu gerai ir paklausai tada jos ar toj diskusijoje tas vyko. Tai kokį tu impact, kaip čia dabar poveikį. Nu, kokį tu nori, ką tu pakeisti realiai nori. Ar tu nori čia tiek mažai pakeisti, ar tu nori tiek daug pakeisti. Tiek mažai pakeisti, nereikia daug pinigų. Nereikia ir daryti daug ko. Kai daug pakeisti, tada įsijungia ir daug žmonių, ir didesni pinigai, daugiau veiklos. O kai daug žmonių, tada kiekvieno interesai skirtingi. Vienas norės Lamborghinius pirkti, kitas sakys, man, okay, man nereikia net automobilio, aš gyvenu šalia ofiso ir man smagu pasivaikščioti. Bet Lamborghinis tai yra, nėra moralu pardavinėjant gerą produktą ir... Ne, tai čia vien tik tai tas įstikinimas mano amžinatėlis močiutė irgi man visą laiką sakydavo, keli, tik nesusidėk su žulikais. Nu, žulikai tai reiškia verslininkai. Atsiprašau. Tikiuosi... vien tik tai su jais. Pastėjau, tu susidėdavo. Tikiuosi, kad numato visai kitą variantą, nes tu kai būni matęs vienaip, tau atrodo, žinai, viskas taip ir veikia. Tiesiog... Viskas taip ir veikia. Aš matydavau daug dalykų iš šeimos, iš draugų, iš aplinkos. Tu pakeiti kažkaip aplinką, pakeiti... Nu, situacija tiesiog pasikeičia. Aš persikėliau gyventi į kitą miestą, draugų ratas pasikeitė, interesai pasikeitė. Kai kurie dalykai, kas buvo labai aktualu, tapo visiškai neaktualu. Ir tu nematai, kad tai yra kažkoks praradimas iš principo. Ir kaip pavyzdys, tarkim, klausimas man įdomus būtų. Susižiūrėt gaila, vat nemačiau nei to pokalbio, nei diskutavau. Nu, vat džiaugiasi tuo, ką daro, greičiausiai nedarytų, jeigu nesidžiaugiasi. Žinai, kodėl džiaugiasi, tai yra pirmi jos metai ir kol kas sako, aš savo beveik neišmoku pinigus ir man tipo viskas kol kas yra faina. Viskas tvarkoja ir gerai, bet kaip pavyzdys, tu norėsi tą patį toliau daryti, bus įdomus kiti dalykai, gal tu nueisi į parodą, gal tu nueisi į kažkokią tai... Nu jo, tas mugės vadinamas ir visa kita, galbūt rasis tam tikri dalykai, kur tu pamatysi, kad kiti daro tai, ką tu darai, bet jie daro kitų masteliu, daugiau daro. Ir jeigu daro daugiau, tu galvosi, oi, ir aš galiu daryti kitų dalykų. Daugiau, nu didesnė imti kažkokią tai. Bet tam kešplau reikalingi. Bet tam reikia tada, jo, jei nori aukti, yra paprasta verslė taisyklė. Aukti, jeigu nori, tu turi kešo turėti. Turi turėti pinigų. Neturi pinigų, pamiršti, nebus augimų. Idėjomis tu gali turėti neribotus dalykus, bet jeigu tu nori fiziškai aukti, turi turėti cash flow. Didesnę buferį tą vadinamą turi turėti. Pinigai gali būti kaip vertybė ar ne? Gal ne tai, kad pinigai, nu, apskritai finansai, kad jie suteiktų tam tikrus dalykus, bet jeigu jie nebus vertybiškai tau svarbus, tau jie ir neusiliks pas tave. Tiesiog, tu jų neusiliksi, tiesiog, nu, fiziškai tu jų neturėsi. Nei kortelėj, nei kažkur tai
sulankstytais. Bet jeigu, pavyzdžiui, vertybė yra šeimos saugumas, jisai priklauso nuo finansų. Tai jo, bet tai tu padarysi viską, kad turėsi, tu gal geriausias sąlygas draudime turėsi, gal dar kažką, tu susidėliosi tam tikrus dalykus, tam užsidirsi pinigų ir toliau nebebus. Na, to... Vertybės galima keisti? Aišku. Kokiu būdu? Jos ir keičiasi. Nu, jeigu ot, pats noriu, kryptingai noriu pakeisti savo vertybės. Ir, palauk, jau turbūt, palauk, mes prieš filmavimą šnekėjom, ar čia užnekėjom, kad tu jeigu nori vieną dalyką turėti kitokį, tu negali paimti vieną ingredientą pakeisti. Pasikeis kai kas, kai kuriuose kitose vietose lygiai taip pat. Būtina, kad tai pasikeistų. Tu negali, kaip pavyzdys, tarkim, nu kažkas tavo gyvenime turi pasikeisti. Žmogus, ir aš šitą fiziškai galiu vat, paprastu tokiu būtiniu labai įrodyti. Nori anksčiau keltis, atrodo nesusiję dalykai. Neužteks tik anksti nuėt gult. Visok. Nes jeigu tu gyvensi nesveiką gyvenimo būdą, nėra skirtumo, ar tu anksčiau nuėsi gult, ar vėliau nuėsi gult. Tu tiesiog fiziškai nepailsėsi. Tas tavo miegojimo laikas galbūt ir pailgės anksčiau nuėjai gult. Gal jisai liks toksai pat, tipo, kad anksčiau nuėjau gult. Bet jeigu tu prieš tai prisivalgysi nesąmonių, prisigersi kažkokio, tai tarsime, tai nieko nepakeis. Iš principo, tu lygiai taip pat sakysi, ai, neveikia šitas, ne, jis veikia, bet tam reikia tada ir su protu dirbt, neprisileist durnų minčių, žinai, ir su požiūriu dirbt, žinot kryptingai, kur kas kai veikia. Mytybą tada galbūt reikia pakeisti. Ne tai, kad viską iš karto, nes čia viską iš karto irgi prasudėtingai yra, bet pakeitus tam tikrus dalykus, matai sąsąją. Aš kažkada vat, net irgi grupėje Trinity Questą Facebook'e tiesiog tokį, vat, tai rinkimės visi, kurie nori įprotį vieną kitą pakeisti. Gali norėti daug, bet fokusuotis į vieną, du. Aš norėjau turėti daugiau laiko, nu, rast dienoj. Nustojau valgyti mėsą ir cukrų, nu, ne cukrų, bet saldumynus. Realiai kažkur tik tai 40-50 dienoj pradėjau veikti. 50? Ja. Eina nafik. 50. Apie pem šiam va, dienų, kad dabar aš pradėjau matyti, kad realiai pradėjau kristvoris. Geram mėnesiui praėjus, aš pradėjau matyti, kad tikrai miegas nu, pasikeitė. Nes ant tiek tai buvo nu, pridaryta kitų dalykų, kad tu natūraliai tavis metu keliesi anksti, aš būdavo, aš atsikeliu anksti, aš pradarau kažką, biškai pasimankštinu ten, nesakau, nugult, aš per 20 minučių neatsikeliu. Taip dažniausiai iš tų, kai nuėjau gult vis tiek atsigulau, žiūriu vieną tašką, neina jau užmik, nu tada jau iš vis prasibūdini, bet nu, bet vėliau, 4:00, einu, veikiu, darau kažką tai. Kaip tik vakar žiūrėjau vieną video apie sleep cycles. Mhm. Ne kartą naudojasi programėlė, kuri tave pažadina būtent tuo metu, kada tu negiliai miegi? Naudojusi, bet kažkur nusimušiau aš nuo jos. Nu ir kaip rezultatai? Aš nepastebėjau tokio labai, kad tai būtų kažkas tai super duper, nes man pradėjo veikti kiti dalykai. Ta programėlė yra realiai apse. Vadinasi, tu guli, turi miegot su telefonu. Taip. Ir... O jei seksosi, manai. Taip, pala, tai tu laikai ant spintelės. Jisai tiesiog klausosi. Kažkas deda po pagalbę, žinau. Arba aš tą, jo, žinau, aš tą darydavau, realiai, aš galvoju, man bent, kai buvau papasakojo, tai reikia, kad nu, jisai jaučia tavo, kaip tu vartai įsisukiesi. Taip. Ir, tipo, prie, nu, vat, kai guli kažkur, tai čia, vat, prisidėti ir viską, žinai. Taip. Nu, tai trikdienis, nu, tai nepatogus žmona, numetam lauk. Man tai jisai smarkiai padėdavo, žinok. Aš kažkaip, aš gal net per trumpai naudoju. Tam video buvo sakyta, iš mokslinės pusės buvo paaiškinta, žinai, kodėl. Kodėl, pavyzdžiui, negalima spausti to snus mygtuko. Aha. Nes tu, kada prasibūdini, tu miegi ciklais. Nuo 15, berods, iki 70 minučių ciklas eina. Taip. Pramiegi tą laiką, tą ciklą, ir dažniausiai būna 2, 3, jeigu 4 ciklus pramiegi per naktį, tai yra labai labai gerai. Nuo 15 iki 70 minučių yra tas vadinamas gilus miegas, deep sleep. Jo, šitą man kažką minėjo tavo pažįstamas psichologas. Jekučionis. Jisai sakė skaitant ir tai ruošia tokią rezumę knygos. Man atrodo apie šitą deep sleep knygose ir dėlionę. Tai kada tipo geriau pamiegoti, kodėl yra sakoma, geriau pamiegoti giliai, bet ten kokių 15, 20, 30 minučių, negu ten vartytis 3-4 valandas. Tai kada tave žadina žadintuvas, tu jau, reiškia, nuo to ciklo esu pabudęs, spaudi snus ir jeigu virš 9 minučių, nepastebėjau, kodėl telefone, pavyzdžiui, dažniausiai snus būna 9 minutėm ir nedaugiau. iPhone'as 9 minutėm ir nedaugiau. Nes po 9 minučių yra didelė tikimybė, kad vėl įkrisi į tą ciklą.
vėl įkrenti ir tu, pavyzdžiui, po 3 minučių tave vėl žadini ir tu tipo, vėl toks išmuštas iš vėžių. Jo, tai dėl to. Negalima žadinti žmogaus, kai jisai giliai miega. Ir būna pats atsibundi, žinai, atrodo pamiegojęs 8 valandas, bet visiškai kosmose esi. Taip. Tai čia, reiškia, buvo gilus miegas ir tai tiesiog pažadino. Tai organizmas buvo nepripratęs, jisai ilsėjusi, konkretus hibernate buvo ir tave pažadino. O būna atvirkščiai, pamiegi 4, 5, 6. Ir tiesiog tinkamu laiku atsibundi ir buvo. Jo, tinkamas laikas, jo, tą ritmą atrandus yra pats daug, daug geresnis dalykas. Kada nors bandėjai power nap padaryti? Buvo čia man momentas, kada ofisas realiai buvo tam pačiam name, kur gyvenu. Tai... Į viršų pakildavo ir mėgodavai? Jo, darydavo tokius dalykus. Bet vat... Manau, aš atsimenu, žinai, mano tėtis, dar kai nebuvo pensijoje, jis grįždavo pietų miego namo. Nu, ir realiai jis grįždavo pietų, pavalgydavo namie pietus. Nu, ne tai, kad visada, bet kartais grįždavo namo pavalgyti pietus. Ir nueidavo biškį nepo. Ir tas nepas būdavo 15-20 minučių. Be žadintuvo, be nieko, žinai, tumt atsikeliu. Sėdėjau uniformą ir išėjau. Kalbant apie ryto rutiną. Mhm. Kvėpavai. Dabar kvėpavai? Jo, visokai. Kas tai? Čia Wim Hofo metodas kažkoks? Aš labiausiai galbūt prisirišęs esu prie to tokio, ką mane per zen praktiką išmokino tą kvėpavimą ir paskui labai prisidėjo tos nu, pranajama vadinama ta. Tai, nu tai ta, tiesiog va, dėmesingai tą atkreipi dėmesį. Į kvėpavimą. Jo išmoksti, kad seilės nesikauptų. Ir viskas, ir tada darai, mažiau blaškymosi, 15 minučių ir važiuoja viskas. Bet tai labiau placebo efektas, nes žinai, kad darant šito neva pagerės kažkas ten... Žinai, aš nepasakysiu, aš galvoju, nėra tai placebo efektas, nes momentas, kuomet aš pirmą kartą tai pajutau, buvo būtent tose, kada aš tai buvo to toks, žinai, nu čia papraktikuokim, padarykim per traukėlę, pauzę ir tipo pamedituosim, tyliai pabūsim, ar muzikos kažkokios užsimerkę paklausysim. Tai tikrai neveikdavo, nu, ne, kad tikrai neveikdavo, bet nebuvo tokio wow, kai aš pirmą kartą nuvykau į Zen centrą, į retrytą, visą dieną, kada sėdi, nu, kaip ne visą dieną, ten pusvalandį sėdi, 10 minučių vaikštai, ir kai man ten prarovė antroje dienos pusėje, kad sėdi, žiūri vieną tašką ir taip, pum, atėjo atsakymas. Ir taip kažkas vidu ir taip supratau, ką daryti, ta prasme, nu vat, iš tos dalies, bet be jokio lūkesčio aš ten buvau šitam reikalui. Žinai, tada grįžom į Kauną su ryčiu, žinai, po dienos, vat, nuo ten penktos ryto iki vėlaus vakaro, žinai, sako, bet toks jausmas, kad aš pilnas energijos, visą dieną sėdėjau, tylėjau, labai mažai šnekėjom, vien tik tai dėmesys į kvėpavimą. Į įkvėpimą, dvigubą iškvėpimo laiką ir va šitie dalykai. Jo, sako, čia va tą duoda zen, žinai. Tai man va nuo tada, tai dėl to pas mane ir ofise kilimėlė su ta, tuo pufiku, žinai, padėtas, kad aš bent 15-20 minučių kiekvieną rytą, nesvarbu, ar aš sėdėjau namie, atėjęs į darbą, aš atsisėdu, ramiai pabūnu. Aš jau nebeskaičiu, ar tai yra zen šitas praktika, ar ten tiesiog pranajaminis kažkokį tu ten, ar užsimerkus, ar sugaidyt meditation, žinai, ar placebas tai yra. Tiesiog aš tą padarau ir aš žinau, kad aš tada toks... Ramos. Bet tai yra savotiškas mokėjimas buvimo su savimi. Žinai, aš tau iš kitos pusės pasakysiu. Tai yra susipažinimas su savimi, pažinimas savęs didesnis. Tai kai kam tai yra per knygą, kai kam per jogą, nu, realiai tai ir yra savęs pažinimas. Tai tu kada tam skiri dėmesio, nu, tai tu ir žiūrėk, vat, kitą kartą tu žinai aiškiai, kam sakysi taip. Kitą kartą žinai aiškiai, kam sakysi ne. Tai kaip taisyklė, tai yra žmonės, kurie turi labai gerą ryšį su savim. Kita taisyklė, jie turi labai gerą ryšį ir su kitu žmogum. Nu, tai gali būti ar vaikai, ar tėvai, ar su tuoktinis, ar dar kažką. Ir kaip taisyklė, tie žmonės tikrai turi gerą ryšį ir su kitais. Nu, labai empatiški žmonės yra. Jie juos moka išklausyti, supranta, perpranta, pagauna. Nu, tinkamo vietoj, tinkamu laiku, kaip sako, kiti atsiranda. Ne dėl to, kad va, čia taip atsitiko, bet dėl to, kad jie tikrai gerai žino, kam pasakyti ne, kam pasakyti taip.
tai yra bendravimas. Man atrodo, tai yra raktas į visą tai. Tai raktas yra rašyti dienoraštį, analizuoti, reflektuoti, tyloj pabūti, pasivaikščioti, pabėgioti su savo mintim, pabūti kažkokį kitą sportuojant, tuos dalykus daro. Daug tų būdų yra, žinai, tik tai čia, kaip pasakyti, čia, žinai, nėra kada. Tai nežinau, kiek čia tikras, tas netikras, bet čia, kai Dalai Lamos klausė konferencijų, kiek žmogui reikia medituoti per dieną? Pusvalandį. Tai pusvalandį, jau ką daryti tiem, kurie neturi laiko užimti? Ai, tada valandą. Tas geras. Tai čia tau viską tą tu ir pasako. Neturi laiko savo, tai jau blogai yra. Jau kažkur kažką praleidi. Tai, nežinau, aš kažkaip tą, ne tai, kad tuo laikausi čia dėl to, kad taip reikia, bet taip susidėlioju, tu tik visą laiką rasi tu to laiko tiek, tokiem dalykam. Ypač dar kada pakuždena truputėlį sveikatos kokios problemos, tada tikrai supranti, kad va čia jau ženklas, kurio tu negali praleisti. Aš žinok, nuo sausio pirmos dienos kelias naujoves įvedžiau, žinai, savo gyvenimą. Mm-hmm. Vienas iš. Nors daug laiko praleisdavau YouTube, bet nežiūrėdavau niekada blių visgo. Bet tiesiog buvau užsiprenoravęs tiek daug kanalų, kur atrodo ir apie filmą pasižiūri, nes man patinka, žinai, apie premjeras, dar kažką, žinai, ir apie techniką, dar. Žiūrėdavau tikrai porą valandų į dieną, žinai, YouTube. Galvoju, blem, reikia kažką daryti. Aš toks mėgėjas, žinai, arba tas mėno, nauja savaitė, dar kažką, aš visada nuo tokio kažkokio tai deadline. Nauji metai. Tai reiškia, tiek su žmona susirašėm, žinai, ten 15 punktų buvo, vienas iš punktų. Tiesiog nustatėm, kad per dieną trys video YouTube. Ir žinau, iš pat pradžių atrodo smūgna, trys video, tai čia, žinai, daug. Mm-hmm. Bet būna ryte atsibundyti, nesinori junginėti kompo, žiūrėti mailų, dar kažko, nes ten dažniausiai sugadina nuotaiką mailai. Tai kavos atsigersiu, pažiūrėsiu video. Pasižiūrėjai vieną, žiūriu, kad jisai ten trumpas, 7 minučių buvo. Supratau, tai reiškia, trečdalį pasižiūrėjau, antrą pasižiūrėjai. Supratai, kad vakare jau žiūrėsi kažkokį tai tik tai vieną. Ir po to pradedai, žinok, aš turbūt 3 ar 4 dieną pradėjau žiūrėti. Taip, vakare atsisėdu ir, pavyzdžiui, žiūriu, kad išėjo 10 video, iš jų 7 man įdomus. Aš galiu tik tai 3 sau leisti. Yes. Tai padarai rinkimą. Darai rinkimą. Petrauską nežiūrėsiu. Supranti apie ką aš. Tai va, ir viskas. Ir žinok, būna 10 valandą, bam, pasibaigė video ir tu sėdi ir, tipo, ką daryti tada? Eik bendrauk su žmona. Ir tada ieškai, žinok. Pas mane kitas variantas. Tu matai, mes visada kartu. Mes visada kartu. Čia toks variantas, kur dar daugiau bendrauti. Tai vat visiška smulkmena. Visiška. Jo, bet matai, Vadima, čia ir gaunasi, kad viskas realiai yra iš smulkių dalykų susidantis. Viskas. Ir jeigu tu praleidi juos, tu praleidi labai daug. Tiesiog labai daug praleidi. Pas mane daug kas pasikeitė, kad aš scrollinu mailą, žiūriu, kad šitą šūdą reikia padaryti. Ai, padarysiu po to. Po to nusprendžiu, ne, reikia padaryti, padarai dabar. Pliaba, toks, padariau iš karto, eina savo. Žiūrėk, įkrito kažkas, turiu 10 minučių, užteks tam laišku, bum, padariau mokėjimą. Wow, žiūrėk, veikia, žinai. Tokia smulkmena. Faktas. Galėjau vakare susimokėti. Ai, vakare. Ir ten mokė, arba atrašinėjai ten 10, kažkokiu tai nefaino laišku. Atėjo, turi dabar laiko, atsakėjai, bam, kaip sakoma, žinai, tą rytį varlę. Taip. Aš tai siūlyčiau rytį varlę kuo anksčiau. Ta prasme, atėjo laikas, prarykti varlę. Galbūt ne iš pat ryto, kaip yra sakoma, žinai. Man, žinai, tėvas buvo tokia pamoka, suorganizavęs kažkada tai, žinok, sportuojantis, ar karate, ar boksas buvo, neatsimenu dabar. Ir aš kažką taip, paskui man taip suvedė viską, čia yra toks, vengiu kažko, tai žinai, paspom, kaip kad būtų. Ir sako, žiūrėk, sako, va, čia yra tavo problema. Sako, dabar tu kaip vengija, tai tu kaip ir jisai rodo, kad man taip, žinai, užvažiuos į, saulutę, žinai, įsilenkiusi. Okei, šaunuolis, gerai, jisai iš toliau tą padaro. Ir aš vis įsilenkiu, žinai, taip pagautu, tai čia manęs neprigaus. Įsilenčia dar iš toliau, pum, tokį, žinai. Praleidai, sako. Sako, bet tai tu kažkaip, čia, sako, negali žinot, kaip gyvenime bus. Kartais gali labai iš toli ateit, bet kartais toks krepštels ir bus ne kažką. Ir tada, vat, susipranti, kad neapsimoka nukelinėti tam tikrų dalykų. Ir tu visų tas pamokas turi, aš atsimenu, net ir su žmona būdavo, tai nukeliam kažkokį klausimą, kurį reikėtų apsitarti, jau tada reikėjo. Jau vakar buvo per vėlų įtartis, dar anksčiau reikėjo. Pasišnekam, tu natūraliai daugiau žmogų pažįsti, žinai, save daugiau pažįsti, tada bešnekant, bebendraujant. Čia tas raktas yra, žinai, nenukelk, neapsimoka, naudos jokios nėra.
Klausyk, šitą vat, čia yra, man atrodo, rugsėjo ir spalio leidinys. Pagrindinė tema yra business case for curiosity, tai reiškia apie smalsumą. Mhm. Tu konsultuoji daug verslų. Šitam tyrimė buvo labai vienas įdomus dalykas, nu, čia daug faktų įvairiausių. Nu, ir pavyzdžiui, turbūt daugelis iš žiūrovų arba klausytojų prisimins, 2009 metais ant Hudzono upės buvo pasodintas lėktuvas ekstra atveju, nes, man atrodo, nustojo degti varikliai. Jo, ten ir filmas buvo dar. Irgi filmas su Hanksu yra, jo. Jo. Tai kada buvo kalbėtasi su tuo pilotu, su Sali, bet mano Salenbergeris, jo. Mm. Tai jisai jo paklausė, tipo, o kodėl būtent toks sprendimas, kodėl buvo sprendimas iš karto tupdyti ant upės, nors tai buvo sausio mėnuo, ten buvo šalčiai, o kodėl nebuvo priimtas sprendimas važiuoti kažkur skristi iki artimiausio oro uosto. Sako, dėl to, kad aš N kartų buvau pramastęs panašią situaciją. Tai reiškia, aš buvau tiek smalsus kiekvieną kartą, kai aš, sakykim, pradėdavau tą skrydį, dažniausiai tai rutina. Duoda leidimą, nu, ta prasme, tiesiog viskas papunkčiui viskas yra surašyta. Ten neprikursi kūrybą. Ten neprikursi, ten jokios kūrybos visiškai. Mm-hmm. Pagal kursą skrendi, jokios laisvės tu neturi. Bet sako, aš dėlusiu pikto kiekvieną kartą, what if, what could I do, ta prasme, ką aš galėčiau daryti. Ir aš esu savo smalsumo dėka, esu prikūręs begalę įvairiausių scenarių, kas būtų, jeigu, jeigu būtų, jo ir ką darytų. Ir sako, kada atsitiko šitą situaciją, kad aš supratau, kad dabar užgeso paskutiniai varikliai, supratau, kad tai yra vienas iš tų atvejų. Tai reiškia, dabar reikėtų tiesiog įjungti smalsumą ir pagalvoti, ką aš galėčiau padaryti kitaip. Žinai. Ir dėl to jisai vat, nutupdė. Smalsumas. Versle. Ant kiek tai yra svarbu, sakykime, didžiausiose kompanijose, ar iki šiol viskas yra taip labai biurokratiškai, ar vis daugiau ir daugiau laisvės, ypač darbuotojams, yra duodama? Kad to daugia, tai vienareikšmiškai iš tos dalies yra, bet sveikas protas visą laiką tau pasakys, nu, kiek tai pasverta yra. Auganti, norinti auginti save organizaciją, jinai turi suprasti paprastą dalyką ir tos, kurios auga, jos paprastai šitus dalykus labai aiškiai susidėlioja. Tu nori augti, tu turi mokytis. Mokytis, tai reiškia, kad bus nepatogu. Kas tai nusprendžia, vadovas? Jeigu tai ateina nuo vadovo, yra klausimas, kaip tai bus perteikta, nes dar daug kur būna tai pasitaiko, kad jeigu tave siunčia mokytis, tai du scenarijai galimi. Čia kaip pareiga, tipo. Čia pareiga, arba tu kažką blogai darai. Taip. Nu, tipo, kaip bauda. Taip. Dabar eisi mokytis. Mokytis pardavimo, nes nieko neparduodi. Neparduodi. Arba kitas, kad tave, nu, ugdo, augina į kažką. Tai reiškia, bet kokiu atveju bus irgi nepatogu, nes tu būsi kažkuo kitu. Tu negali nueiti ir grįžti toksai pat. Jeigu nuėjai ir grįžai tokiu pat, vadinasi, tu išvaistėjai savo laiką, kompanijos, kuri tave, nu, vedė į tenai laiką, lektoriaus laiką, pinigus ir to žmogaus, kuris netėjo vietoj tavęs laiką. Nu, tu daug negandų pridarėjai. Ir šitoj daly, ypač ten, kur yra kažkas tai nauja, tu turi suvokti paprastą dalyką, tai yra be smalsumo, tu nepadarysi tam tikrų dalykų. Nes kas realiai smalsumą žlugdo? Taigi žinau. Nieko tu nežinai. Tai, ką tu žinojai vakar, šiandien neveikia. Šiandien jau kitaip. Tu negali žinoti visko. Ir kai tu nežinai, tada atsiranda smalsu. Kaip, o kas jeigu žinai? Nes tu gali turėti nu formulę, tarkim, va taip ir taip veikia. Nu, jinai kiekvieną kartą veiks kitaip. Realiam gyvenime. Formulės, tie rėmai, greučiai, jie bus tokie patys, bet dėlionė bus visą laiką kita ir tas įsijungia, ten kur smalsumas, natūralu įsijungia tas kūrybiškumas, lankstumas, kai visas tas bus daroma, žinai. Ir jeigu tai neina niekada su atsakomybė, kas vat greičiausiai ir kalba yra tam straipsnė, aš neskaičiau, bet taip spėčiau, kad kokią jisai turėjo suvokti iš to smalsumo, realiai kokią dar atsakomybę prisijima. Nes tai, žinai, netik jis vienas, žmonių dar krūva. Taip. Ir ten, kur nusileidžia, dar kažkas yra. Va čia atsakomybė, žinai, susideda. Tai vadovas labai atsargiai kitą kartą gali pasižiūrėti į šitą dalyką, kiek tos kūrybos čia įsijungs, kiek tas smalsumas pažadins kitų dalykų. Nes ten įsijungs kūrybiškumas, ten įsijungs lyderystė, nu, kas jeigu gerai, žinai. Ten įsijungs ir atsakomybė, ką su to reikės paskui daryti. Nes kaip atsimeni pradžioje, aš nekėjom, o jeigu pavyks, o ten kiti dalykai įsijungia, ten kitų reikia kompetencijų, ten kitų žmonių galbūt reikia net. Tai, žinai, augant jaunesnė karta,
O taip dabar sakau, žinai, ir tokia jaunesnė karta, ir tokiu pat senu jaučiuosi, žinai. Kad, bet jeigu ir atgal atsukčiau aš savo, aš, tu į savęs gali žiūrėti šitą patį dalyką, kad anksčiau mes dažniau linkę buvom rizikuoti. Dėl ko? Dėl to, kad patirties tiek nebuvo. Nu, tiek nematėm blogų, nu, galimų scenarių. Ir kuo ilgiau, kuo vėliau, tai, kuo daugiau tai darai, tai kuriuose vietose tu pramoksti, išmoksti, bet tu vis tampi atsargesnis. Dėl ko aš savo visą laiką keliu, kad komandoje kažkas turi būti iš jaunesnių žmonių. Aš taip, pavyzdžiui, visą tai rizikuoju dėl to, kad aš buvau ugdomas visiškai kitaip, man visą sakydavo, vis tik tai taip, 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 ir aš, mano nuveikysės yra savotiška trauma, aš nekinčiu kažkokių tai taisyklių, aš negaliu pakęsti paklusnumą, jeigu aš pakliūčiau, kad jau nebūtų problemos. Šito, aš turėjau tokį, kai kuriuose vietose labai aiškiai buvo, aš nesudėliota, bet ten toliau visa atsakomybė. Nu, yra taisyklės, bet yra atsakomybė. Kaip pavyzdys, tarkim, mes buvom, neatsimenu, kelintoj klasė, ten, nu, bet jau čia iš tų, nu, tų ten, vyresnių, ten, 10, 11 gal buvo klasė, 12 klasė, ne, neatsimenu. Ir mes susimelavom tėvam, tokį cross-sellingą padarėm. Aš varau pas tave su kompu grind, tu varai pas kitą žiūrėti video, filmus visą naktį, kit, nu, žodžiu, tokį ratą padarėm. Ir išvarėm į baliuką. Rytas skambina mano draugo mama mano tėvam. Kur tas? Sako, tai kad Povilas pas jį. Ne, sako, kad jis pas Povilą. Ne, sako, nėra čia tokio. Okay, tėvui pasakė, sako, žiūrė, tėvas, rytas buvo, skaito laikraštį. Tai plotė hebra. Ir realiai tai prigavo mūsų meluojant. Nors mes bandėm, žinai, vat, tose ribose perdaryti tam tikrus dalykus. Gavau Vilnių gerai, gavo visą mano hebra daug Vilnių. Nes nu mes visi, nu, žinai, paaugliai vaikai, nu, taigi visi pažįstam vienas kitą. Tada nėra telefonų, tu žinutės neįsiūsi, kad SOS hebra dengiam vienas kitą. Nebuvo tokio dalyko. Visi gavom Vilnių ir visi gavom aiškias taisyklės susidėlioti. Ir nuo to laiko nieko tėvam nevėluodavau tokiose situacijose, kur eidavau, pasakydavau, tarkim, net ir to paties, tarkim, ar pabūt, pasišnekėti, tėvai su, tu eikit, va, namiesi, sėdėkit ir šnekėkite, žinai, alaus norit, tėvai leidžiu, tu gerkit alų, tai gerkit pas mane alų, o ne kažkur tai, žinai, kitur, nu, čia, va, toks, žinai, tu, kai kuriuose vietose tu turi labai aiškius dalykus, ką reikia padaryti, bet iš kitos pusės, jeigu tu prisėmė atsakomė, tu pamatai, kiek daug tu ten gali daryti. Ir va čia, man atrodo, tokie, žinai, esminis yra net ir versle kuriant. Imk, daryk, ką nori. Kur, perdėliok, dar kažką, bet gale turi gautis kažkoks skaičius. Nes įgauna skaičius, nepasako, kad čia, žinai, tą perdarysi, tą padarysi. Ar tai veda link to? Nežinai, nu tai dar nepadarai namų darbų visų, neįsiaiškinai, nepažiūrė, kaip pas kažką kitą tai veikia, žinai, nepadarai to... treniruotis tos pasiruošimo. Ir va čia labai susiveda, va, pilotas, jis labai daug suko jau tą, namų darbą jis jau buvo padaręs. Aš kodėl apie smalsumą tavęs klausiu, nes aš paminu, nuo to laiko, kada mes susipažinom, tai vis kartą ten, sakykime, mėnesį vis kažką apie YouTube užklausė. Yeah. Nieko neišmanai ir galvoju, okei. Okay. Yeah. Taip, o tas išmano, tai to paklausiu, to paklausiu, to paklausiu. Yeah. Ir tau 38 birots, ne? Yeah. 38 metai. Ir visai nesnei pamačiau tokį paveiksliuką. Tipo, vyresniems buvo adresuotas paveiksliukas ir parašyta, žinai. Hebra, jūs prisiminkit, kad prieš vaikštant jūs dainavot, prieš kažką rašant jūs piešėt, prieš kalbant dainavot, prieš einant jūs šokot, prieš kažką rašant, piešėt. Prasme, smalsumas ir tas, žinai, vaizduoti, žinai, buvo didžiulio. O dabar dėl to smalsumo mes nesmalsavom turbūt dėl to, kad, nu, blemo, kaip aš paklausiu, atrodo jau suaugęs vyras 38 metų, ką aš čia, žinai, ką klausiu, kur aš ten nueisiu kažkokius mokymus seminarus, kad paklausiu, kas man yra įdomu, tipo. Tai tiek to, jau kaip ir tu sakai, viską jau žinau, nu tai viskas, jau ganai, ten susikroviau tokį bagažą, kokį turiu, ten perskaitis tiek žurnalų, tiek knygų, žinai, viskas. Na, fik tas smalsumo, kažkas naujo vyko. Ne, viską jau žinau pats. Bet vat pasakėjai labai surezonavo ir surezonavo iš tos smagios pusės, nu fainos pusės, kad gal taip vat žinai dėliojasi ir aplinka, aš atsimenu ir mano buvę bendradarbiai, kurie buvo už mane vyresni ir man atsimenu, jie sakydavo, sako, žinai, šefas,
nieko nesuprantu, kad tu čia dabar pasakoji, bet darom, jeigu jai išsiaiškinsiu. Tai, nu, tai tokį impulsą, žinai, duodavau, kad okay, jis žino tą dalyką, aš žinau kažkokius kitus dalykus, reikia sudėti kažkaip jo patirtį, mano entuziazmą, dar kažką tai panašaus, bet nu, darom tada kartu. Eit paklaus kažką, aš visą laiką buvau tas, kuris, nu, tai visą laiką prisimenu tą, nežinau, kažką, rytų kažkokios tai išminčiaus, ar tai tam tautosak, ar dar kažką tai panašaus, jeigu klausimas tave gali padaryti kvailiu 5 minutėm, jeigu paklausi, bet jeigu nepaklausi, liksi kvailiu visą gyvenimą, žinai, tai aš kažkaip linkęs geriau paklausti, dėl to man ir yra, tarkim, tas, aš realiai, aš nesuprantu, kaip tu šitus dalykus darai, aš tiek, kiek tu žinai, tai aš čia esu nulis iš tos pusės. Aš dėl to eisiu perklaust, pasiklaus, pasitikslint, eisiu pabandyti, dar kažką panašaus ir aš nebijosiu suklyst. Ir aš dabar, kai matau šitą patį dalyką, tarkim, pas save, coachingo sesijose, aš turiu klientų, kurie anksčiau sakydavo, keli metai atgal sakydavo, kas coaching, baigt. Taigi aš tai žinau. Ir dabar jie tokius atradimus dėlioja. Ir sako, jeigu aš tada būčiau taip, ne. Ir aš sakau, nieko taip tada nebūtų taip buvę, nes tu nebuvai tam lygyje, kada sakai, okei, einu, aš nežinau. Tu tam buvai lygyje, tu žinai. Ir ten buvo gerai. Dabar yra kitas lygis, lygiai taip pat gerai yra. Čia tą patį galima sėti, bleba, jeigu aš būdamas 20 perskaisyčiau tą Franklio knygą. Arba... Nebūtum supratęs. Jo, arba aš būdamas 20 pasižiūrėčiau pianistą, kaip pasikeistų mano gyvenimas. Ne, gal ne. Tu žiūrėjai kitą ir buvo tau faina. Kiti dalykai buvo, ja, būtent. Dabar įsivaizduok, sekmadienį buvo pats mūsų konferencijoje, kaip pranešėjas, vienas žmogus vienam dovanojo, reiškia, žmogų aš biletą, nes jisai užkniso verkšnę, tiesioginė prasme. Jisai vis pusantrų metų jis mane klausinėja tų pačių klausimų apie verslą, kaip pradėti, dar kažką. Ir po pusantrų metų nei vieno žingsnio nėra padaryta. Kur tikėjai surasti? Google. Ten kaip išsirinkti pavadinimą. Nu, tai vis patarimus dalinu ir nieko nepadaro. Sakau, užknisai, ateik, kviečiu tave į seminarą, kaip svečias būsi, nieko nemokėsi. Okei, aš jiems nusiunčiau linką, sakau, su tokiu kodu, išsink savo biletą, nes tikrinam per telefoną. Sakau, tada susimatom vasario 3 Litexpo. Neatėjau. Neatėjau. Ir aš tai klausiau, o tai kur tas Litexpo? Sakau, tu rimtai galvoju, kad tai yra lengviausias būdas tiesiog manęs paklausti, negu Google parašyti, kur yra Litexpo. Tiesiog ant smalsumo ant tiek yra užgniauštas, kad nu, tiesiog netgi Google neklausia žmonės. Nežinau, ar esi girdėjęs tą bairį, Gary Vaynerchukas labai tokį fainą turi. Sako, dabar aš pasakysiu jums, išduosiu jums paslaptį, aфиgeną. Yra toksai tinklapis, ten žinokit viską yra. Pasiruošę? Sako, jo, traukit telefonus ir užrašykinį, nes labai, sako, pavadinimas. Sunkus. Sako, okei. G-O-O-G L, fucking E. Bet ten, sako, viskas yra. Bet rimtai ten yra viskas. Ten yra kur, parašyta, kur yra Litexpo. Kaip nuvažiuoti, kai ten viskas yra. Bet žmonės tiesiog tinginė ten tiek paskaityti. Pasikidumus atvejs, dar vienas. Kai 2016 metais, pačioj metų pradžioj, aš įkūriau savo maisto papildų parduotuvę ir elektroninį ir fizinį. Man vienas iš, aš atradau Vaynerchuką. Gary V man buvo, aš, wow. Aš sekiau tokį micro sheet, iki šiol jį sekau. Fainas bičas, jisai iš sporto tematikos, jisai ir verslininkas, ir žinai, su sportu. Po to aš matau, kad jisai irgi transformuojasi ir jisai kalba įdomesniom temom, negu kiek, kaip tik tai štanga kilnuot. Ir jisai sako, video jo, elinis video, siūlo micro sheet, mano autoritetas, sutijungiu, žiūriu, sako, dabar mes esam New York'e, jisai pats iš Arizona, žinai, ir dabar einam pas man labai autoritetingą žmogų, žinai, pas Gary Vaynerchuką. Who the fuck is Gary V, žinai, ir jisai su jo kalbasi 5 minučių. Nu bleba, nu toks, nu galvoju, okei, okay, paklikinsiu. Klikinu aš ant Gario kanalo, pasižiūrėjau kelias video ir mane užkabino, žinok. Tai 16 metais, jeigu negaris, nebūčiau padaręs verslo tokį, kokį jisai buvo tada, sėkmingas, nesėkmingas, nesvarbu. Metus laiko aš jį stebėjau ir žinai, kaip būna išaugai tipo. Ir tau atrodo, kad tu, žinai, iš to išaugai jau. Ir metus laiko stebėjau, galvoju, kad viskas jau išaugo, viską aš išgirdau, žinok. Nustojau jį žiūrėti. Prieš gerus 2-3 mėnesius galvojau, pažiūrėsiu, ką jis yra, žinai. Ką jis, kur jis dabar? Kur jis dabar. Ir aš vėl, žinai, ant tos bangos ir supratau, blemba, buvau too fucking fancy. Tiesiog buvau praeitais metais too fancy, galvojau, kad viską žinau. O čia jo irgi, man atrodo, čia jo yra. Don't be fancy until you fancy. Jo. Tiesiog galvojau, kad viską žinau ir jis man nafik nereikalingas. Nu jo, bet, vat, žinai, viskas, what comes around, goes around. Tai ir, vat čia ir susiveda iš šitos dalies.
Viską žinau. Čia ir yra didžiausias stabdis, kuris tik tai gali būti. Viską žinau. Aš viską žinau. Jau šitą žinau. Tai šitą žinau. Tai šitą žinau. Eini į naują seminarą, ten eini knygą užsisakinėjai, ten susitiki. Tai aš tą žinau. Tai ko, ką tu čia veiki tada? Tai pra būna kitaip. Tai kažko naujogi noriu sužinoti. Taip. Tai jau ką tu darai su tuo, ką tu žinai? Taip, bet gal kažko naujo. Prieš porą mėnesį kreipėsi į mane vienas žmogus, mes ten padarėm su juo vieną tokią kolaboraciją, jis sako, jam labai norėčiau su jums, tipo, žinai, papietau dar kažką. Sako, fain, žinai, atvaryk. Pietaujamės. Ir jisai, tipo, su tokia intencija, tai ir jis man pasakojo apie tai aiškiai, kad, tipo, norėtų pasiklausyti, žinai, apie YouTube, kaip kurti YouTube, ką daryti su video įvairiais, kaip prastumti šitos video ir ką daryti, žinai, su socerdvėm, su... socialiniais tinklais. Nu, okei, okay, galvoju, žinai, ką žinau, ką, viską papasakosiu. Ir jisai klausyk, jisai ateina ir uždavęs klausimą, aš jam bandau kažką aiškinti, sako, ne, tai šitą žinau, žiūrėk, yra va taip. Ir realiai per tas 40 minučių turbūt. Jis viską žino. Jisai viską žino ir netgi manęs bandė pamokyti arba ten, žinai, kažką papasakoti. Ir aš galvoju, kam tu atėjai? Tarsi, aš tai tavęs neprašiau. Tai tu atėjai su klausimu, bet aš sakau, ne, taip, šitą tai žinau, ne, tai netgi ne taip reikia, žinai. Tai ateina žmogus su klausimais, o iš tikrųjų tai jisai dėsto, ką jisai žino ir kaip jisai žino ir kad nafik neįgaliu. Bet tai čia yra būdai žmonių, kurie kaip skirti, jis ir nenorėjo tavęs galbūt sužinoti kažko tai. Jis norėjo tau papasakoti. Papasakoti, jo, jisai turėjo papasakoti. Kad aš jį arba jo, patvirtinčiau jo žinias. Kitas lygmuo tiesiog, kitoks būdas. Man žinai dar prisiminė, kai tu sakėjai apie gerį, žinai, buvai pamatėjai, sekėjai, ai. Šitą jau žinau, tada stop ir dabar vėl, wow, I was fancy. Too fancy, žinai. Tai žinai, kam čia verta dėkoti? Negarvi, o tam kitam, tam sportininkui. Mike Rašyt. Jo, jis tave atvedė. Jis atvedė, jo. Jo, jis atvedė tave prie jo ir sek jį, pažiūrėk, kas toliau vyksta tenai. Nes ten turi vykti įdomus dalykai. Aš taip, nu, spėjau, žinai, iš tos pusės, žinai, žiūrėt. Ten, nes ten toliau, matai, ten ne knyga, iš kurios tu mokaisi. Nes jinai kokia užrašyta, tu kiekvieną kartą galbūt skirtingai pamatysi. Čia galim susivest. Trūksta prasmės gyvenime, nu kartą per metus, nu kartą per tris perskaityk šitą knygą. Nori kažkokios tai ten inspiracijos kažkur tai kitur, gal Napoleonas Gilas, žinai, atitinkamai. Gal kažkoks tai iš klasikų, gal kitą kartą kažkoks romanas, ten 100 metų. Žodžiu, visų dalykų tu gali rast tam tikrą, žinai, tokį inputą papildomą. Tie, kurie jau nebebus keičiami. Kai parašyta, tai bus parašyta. Daug dalykų vis tiek susiveda į kažkokį šventraštį. Vienokios ar kitokios, ten religijos, bet susivesti į šventraštį. Bet ten, kur yra žmogus, o ten yra, atrodo, dalykų. Jis gal net ir nepasikeitė iš principo, tu pasikeitė ir visai kitaip gali, žinai, žiūrėti. Tai čia, žinai, nu, pargrįžk, jeigu nesakai dabar pargrįžk. Pasiku, tai tau kada nors buvo, kad tu užaugai savo mokytojai? Pralinkė, pranokai. Žinai, paklausė ir dabar buvo man tokie atvejai, kad man sakė, aš jau negaliu tau nieko perduoti. O pats ar taip jautėsi? Ne. Niekada? Ne. Nu, klausyk, jeigu tu palėtė šią temą, tai tu pasiruošęs, aš dabar biškį Vilnių tau duosiu. Nu. Mes apie tai kalbėjom, bet aš noriu tą uždokumentuoti ir kad visi, žinai, tą išgirstų. Mes apie tai kalbėjom antradienį. Šį? Jo, šį antradienį, kada buvom susitikę. Apie tai, kad pas mus iki šiol žmonės kažkodėl nerado savęs socerdvėjai. Ir jeigu Mike Rašyt, kurį aš sekiau dėl sporto, atvedė mane iki Gario, kuris man padėjo sukurti verslą ir iki šiol padeda ir keičia mano pasaulėžiūrą, tai be Mike Rašyt aš to nepadaryčiau. Taip. Bet yra Garis, kuris taip. Daro, N metų, taip, rodo taip, save. Taip. Ir jį ten, sakykime, pas jį du lemai yra subscriberių, prenumeratorių, jo video galbūt pažiūri, pasižiūrėjau, kai kada 3 štukų maksimum, tai reiškia, ten visiškai keli procentai tik tai visko pasižiūri. 2-3-4% žmonių pažiūri jo video. Bet nesvarbu, jis savo įtakos ratą turi. Tai amerikiečiai arba tie patys lietuviai, kurie angliškai supranta, jie bent turi pasirinkimą, ką žiūrėti. Lietuviai, kurie nori sekti lietuvių, jie neturi net pasirinkimų. Nu, gal mažiau. Jau, jau. Tai aš esu tas ketalist arba tas esu pravedžiotojas, kuris nori būti, kuris priveda žmonės, kurie seka mane dėl sporto, dėl automobilio, podcast'o, dar kažko, iki žmonių, kuriuos mano manimo reikėtų sekti ir žiūrėti, kurie turėtų, galėtų būti autoritetais. Ką dabar žiūriu, man labai nepatinka.
matom tos autoritetus, kurie surinka ten kosminius skaičius laikų, laivų, žiūrinčių ir taip toliau. Mano manimu, tai nėra autoritetai ir niekam negali būti, nes tai kelias labai trumpas ir dažniausiai link degradavimo. Tai kokio velnio jūs nieko nedarot su tinkluose? Nu, kaip? Tas standartinis, žinai, kuris ale ateitų pirminis atsakymas, nu ir nebūtų laiko, bet čia bus feikinis atsakymas, aš turiu omenyje, kad jo, čia bus tas toksai feikinis atsakymas, kad tik tai atsimušt šitą dalyką, nes ir aš juo tikėčiau daug labiau ir daug daugiau, gal labiau pagrįstai, sakyčiau šitą dalyką, kad žiūrėk, neišeitų, aš vakar vedžiau seminarą, už vakar buvo pilna diena sesijų, dar kažką ten rytoj mes ten, aš turiu anksti atsikelti, surašyti, ruoštis egzaminui savo ten kaučiaginėm ir taip toliau. Ir aš tą sakyčiau ir pagrįšiau ir galbūt net į, nu, parduočiau tau tą tokią idėją, jeigu aš nebūčiau iš smalsumo, nežinojimo, kaip tai padaryti, daręs anksčiau kitų dalykų. Nes aš vadariau, kaip pavyzdys, tarkim, tam pačiam YouTube 30 dienų, nu, kur aš ten su vaikščiau. Aš žinau, aš redagavau. Tu gerai redagavai, jo, tai aš tą norėjau pasakyti. Tai kad ten ir buvo dalykų, kad aš vedžiau, ta kasdienė, aš nerodau, kaip ten vaikam pampersus jau pirkt, žinai, ar ten kaip keičiau pampersus tuo labiau. Bet tą profesinį dalyką, tai tu gali dokumentuoti, gali dėlioti, ir, bet tada natūraliai fokusas tik tai kitur nusimeta. Nusimeta fokusas kitur ir tada, žinai, toks vienintelis tada klausimas, okei, okay, tai kai darau, tarkim, seminarą, ir ten perteikiama viskas, ką aš čia skaitau, kur į kokią konferenciją skrendu, ar dar kažką tai panašaus. Nu gerai, 23 žmonės pamato. Nu gauna. Kiti negauna. Tai tada vėl, žinai, kur svoris tada yra. Ir tai tada bent jau 23 pamato. O ką dabar stebėt žmonėm? Apart mergaičių gražių ir nu, bičių, kurie pumpuoja visus. Nu irgi gerai, gražu kažkam, žinai, galbūt ir tai gerai. Ne, tai matai, kiekvienas skirtingai tą darantis yra, nu, tai aš irgi dabar audžiu mintį, dariau vienai, aš paskui galvoju, ar tą verta, žinai, daryti, galbūt kitokį formą kitaip susidėlios, aš čia vat vieną mėnesį vėl grįšiu prie tos, nu, mėnesinio, pavadinkim, tai tokio, aš tiesiog dar nesu radęs aiškaus turinio, kas tai, žinai, būtų, nes daryti tą patį galbūt niekas nepasikeitė, aišku, tam tikri kiti dalykai, žinai, dabar tada dariau kažkokią programą, ruošiau, dabar ten knygą reikia rašyti, dar kažką tai panašau, situacija pasikeičia ir tų tokių rodymų gali būti, bet matai, kiekvienam skirtingai, man, pavyzdžiui, man nuo širdžiai, man eiti į šitus eterius yra, nu, aš nesu tas eterio, pavadinkim, žmogus. Man, nu, ir tu esi savanaudis. Žmonės neturi pasirinkimo. Jūs, jo, tai man tik tai šitie dalykai ir veikia. Bet yra tam žmonių, jo, kuriuos galima būtų sekti, ir jūs visi 50 iš jūsų padaro Tarybų sąjungą, kur yra 3 filmai, 2 kanalai. Stebėk tik tai 3-2 kanalus arba tą filmą žiūrėjo. Aš jau rūdžiu, taip. Tai sakau, bet iš tai jų ką sekt tada? Politikų sekt? Viskas, nebeįdomu. Žmonės nori tikrų žmonių, istorijų, fakapų, dar kažko, sunkumų. Kaip gaunas, kaip nesigauna, va tokiu kažkaip pašnekesiu. Na tai sunku iš kitos pusės, nu, įvardinti tam tikrus dalykus, tik įvardinti, aš nežinau tikslaus atsakymo, žinai, žinau, kad tai darant galima tai padaryti, bet aš žinau, kiek tai ir kainuoja, nu, laike. Tai užima. Bet paskui, kaip įpranti, aš atsimenu, tada po tų 30 dienų, 31 dieną, aš natūraliai, stovas, telefonas, ai, taigi baigis, nereikia, neberašau. Tai, bet matai, va čia ir vėl, su tavim nešneku, ten nedėlioju tų dalykų ir nedarau. Mes pašnekam, tu čia patrauki per dantį, tai dar ten kokią konferenciją, tai dar kažką tai panašaus, taip ir gaunasi tam tikri dalykai. Ir dėliojasi, ir paskui tada va sėdžiu, aš su savo komandu sėdžiu, okei, tai mes dabar darom 5 minučių reikalus toliau. Kam gal čia nereikia, žinai? O darom ten tokius va verslo podcastą kokį nors. O kam tai gal niekas nežiūrės? O gal darom kažkokį tai kitą turinį? Tai gal tiesiog darom, bet ne taip, kaip darėm, gal kitaip reikia padaryti, nu, efektyvintą visą sistemą, nu, struktūrą. Bet tai darant suprasi, kad reikia čiučiut pakeisti. Jo, tai aš tą ir dabar ir buvo, atlygiai taip pat šitą savaitę, kaip pavyzdys, mes ten iš anksčiau buvom susidėlioję, nu, turinį, kaip kas bus, aš čia kažkada išeisiu į laivą, tada bus kažkoks postas, tada bus kažkokia tai, žinai, citata paveiksliukas, kažkokia tai nuotrauka, tada kitas laivas, tada dar kažką tai panašaus. Fuck it, ne taip.
neveikia taip. Nu, tarsi ne tai, kad taip neveikia, bet taip suėda daug daugiau laiko. Padarysim kitokį, darysim galbūt kažką panašaus, ką tu čia darai, tiesiog kitokių principų. Ir tada į kitą savaitę komanda, va, turinio kūrėjai, ten, žinai, montuotojas, dar kažką tai panašaus, editorius, padarys kitai savaitai turinį, kuris man atimdavo, nu, gerą pusdienį, dabar atims valandą. Ir, o, tada gerai, tada aš jau galiu kitaip dalykus daryti, nes tada toks overwhelm, žinai, susidedi ir niekas nesigauna. Bet aš manau, kad tai yra smalsus reikalas ir tą reikia daryti ir nuo jo kažkas gausis. Čia nėra inovatyvu iš vienos pusės žiūrint. Tai yra paprastas, easy dalykas. Bet tai gali būti pavyzdys kažkam tai toliau judėti ir perkurt, reinvent, kaip sakoma. O čia yra faina. Tai bus. Aš viename iš savo kursų, kada pasakau apie YouTube, aš pasakau, kad YouTube'as yra neįtikėtina skatinamoji priemonė. Dabar, kad ir ką tu darytum, kad ir kokį turinį tu filmuotum, tave vis vien skatins judėti priekį. Mane kiekvieną kartą filmuojant, kiekvieną savaitę paleidžiant naują podcastą, mane skatina domėtis įvairiais dalykais. Viena, nes aš negaliu būti neįdomiu pašnekovu, nes kitaip žmogui bus nebeįdomu, kuris sėdi priešais mane. Ir žiūrovams, tie, kurie filmuoja, sakykime, tiesiog savo vlogą kažkokį tai gyvenimą, sakykime, tai irgi rodyt savaitę, kaip tu valgai vien tik tai sportuoji arba į neapsipirkt, nu tai užknis ir nežiūrės. Tai reiškia, tave stumia į priekį kažkur nueiti kažkokį tą renginį, kažkur nuvažiuoti, kažkur perliupi per save ir įjungtą kamerą, kur lemba atrodo visi žiūrės kaip į idiotą. Tai yra aфиgenai skatinamoji, žinok, priemonė. Ir tu niekada nežinai, taip, kas tai buvo. Taip, aš tavęs patyręs, tas buvo, žinau, šitas yra. Ir čia mes gal grįžtam net prie to paties dalyko, prie smalsumo ir prie kūrybiškumo. Nesusibrėž savo padaryti 10 dienų tą patį dalyką, 30, 100 dienų, labai daug įsijungia kūrybiškumo. Tu nori, nenori, turi dalyką, tu suk tuo dega turi. Ir natūralu, tu daugiau kažką sužinai, daugiau išmoksti, daugiau dalykų įvyksta. Tai good. Aš tai galvoju, žinau, kad apie netgi kitą, ta prasme, žiūrėk, dabar 2019 metai, šiemet gims mano vaikas. Taip. Jisai po 10 metų skrolins kažką. Aš galvoju, blemba, aš paliksiu kažką apie save. Koks aš buvau, kada jam buvo ten pusę metų, metai, dviejai, trei, keturi, ką tėvas veikia. Ja. Aš pats galėsiu pasižiūrėti, žinai, ir retrospektyvą visą, ir mano sunus, mano vaikai, taip, kiti mano galės pasižiūrėti. Nu, tai va. Nes realiai, tai ką iš tavęs pamatys, tai tavo Instagramą, kurį praskrolinsi dar per metus 15 nuotraukų, tai tėvai ką, apšiai nieko nedarai? Ne, nu, tai buvau ten Žalgiriui, ten buvo Izraelėje buvau, JAV buvau, tai viena nuotrauka, viskas, aš į tūliką nuėjau 100 metų. Tėvai, tu ką, atmens amžių gyveni, vapšė, apie ką mes kalbam? Tarsime, viskas, kas liks iš tavęs, tai yra sos tinklai ir daryk, ką nori. Bet žmonės neturi pasirinkimo. Jie galbūt ir norėtų, ir žinai, aš pavyzdžiui kalbu, kad į YouTube labai labai lietai ateina suaugusi publiką. Nu tai neteina, nes nėra pasiūlos. Nes nėra ką žiūrėti. Nėra ką žiūrėti. Nu ką, vien mane žiūrėti. Nu tai tikimybė, kad jisai mane atras, yra ten, pavyzdžiui, 3%. Tave, ta, 30%. Bet atradę mane, atras ir tave, pavyzdžiui. Arba atvirkščiai, žinai. Taip, tai ir man taip, bus geriau, ir visiems bus geriau. Jie tiesiog neturi ką žiūrėti. Telika nesijungi, nes yra šlamštas. Gerai, aš dar pakalbėsiu dar su keliais kitais, kurie neina į šitas erdves. Tai ir jie ateis. Nu, tu kai kurių nepažįsti, gal. Tai supažindinsi. Supažindinsiu. Su išmės žmonėmis. Taip. Klausyk, aš manau, kad tai yra geras toksai, ne tik spyris, bet įvadas tau pačiam. Tu prieš tai sakai, kad būtų labai faina tau kiekvieną savaitę kartą per dieną atsisės, žinai, ir padaryt. Tokį video, ką veikiai savaitę, kažką panašaus, kaip aš dariau, tu iš savo perspektyvos pastarėjai. Jo, sujungiant tai, ką aš darydavau dabar tom dienom, tai tiesiog nedaryt, bet sukaupti visą, vienu metu perteikt ir tada į kitą savaitę įsijungia padalinta informacija. Tai tu sakai kažkokį ten yra, kas ten Gary Vee atrodo? Yra Gary Vee, narčiuk, aš tu pasakysiu, kaip tai vadinasi. Mm-hmm. 86 pages of madness, man atrodo. Pages of insanity. Dabar insanity, teisingai. Insanity. Jo, dabar prisiminiau, apie ką tu kalbi. Jo. Ta galima stipėti buvo ir prieš tai, jisai viską tai darė, tiesiog jisai dabar viską sustruktūrizavo. Aš žinau, kad tu sekančią savaitę vyksti atostogų. Jo. Žinau, kad bus dar viena bullshit istorija. Kodėl? Bet, nu, kodėl, pavyzdžiui, nepadarytum tos savaitės kažkokią tai apžvalgą? Nes aš ten tipo įsiuosi dar kažką. Stovą turi, mikrofą turi, atsisėsi kur nors ir padarysi. Žinai, kaip žmonėms faina, pavyzdžiui, maniškiai dabar žino, kad kiekvieną pirmadienį jau N laiko podcast'ai pasirodo. Arba kad šeštadienis pasirodo va, toks formatas, kur aš vienas kalbu. Ir tikrai rašo, sako, aš tiesiog atsigiriu kavos, aš tiesiog atsibundu. Kažkas ten medituoja, kažkas dar dar. Aš sako, geriant kavą, stebiu tave. Tai dabar turės pasirinkimą, pavyzdžiui, Zizą žiūrėti arba Petrauską žiūrėti.
Žinai, aš tau dabar pasakysiu, tu galbūt čia mane iš vis nukilinsi. Atsimeni, kai mes buvom štatuose. Ir dar kitas, kada aš buvau su šeimynu išvykęs į Tailandą. Čia prieš tą atostogų laikas, kada aš prieš mokymus, kada grįžau į Lietuvą ir kitą dieną vėl įskridau į ten pat. Ir vienas vyrukas padarė filmą YouTube'inį. Ir aš jau niekur neįdėjau. Apie tave? Jo. Jis yra padarytas, nu, realiai. Jis yra padarytas ir aš jau niekur nerodau. Kodėl? Nu, ką žinau. Ir aš tada filmavau, ten žmonos klausiau, ar okei, kad aš dabar čia filmuoju ir tave. Ai, gerai, sako, davai filmuok. Ir aš galvojau, kad nudarysiu tokį, žinai, tokį atostogų. Bet taip ir likau neįdėjęs niekur. Gal įdėsiu kažkada, tai bus matė. Tai vat, Amerikos man kažkas žadėjo sutvarkyti, dar vat, tik tai nesutvarkė to mūsų filmuko. Nu, kur tu darėjai ten tas kelias serijas? Ne, aš žadėjau ir ne, aš nesutvarkėjau. Ne, buvo, mes tarėmės, bet kažkaip nukrito ta mintis. Bet čia tas pats, kad, blemba, nekeisiu darbą, nes niekam nereikalingas. Tu klausi, žiūrėjai, vis siūlysi kam nors. Nu, tai ne, niekam aš nereikalingas. Tai tu sakai, niekas nežiūrės to atostogo video. Tai tu duok, tai pažiūrės, 7 žmonės. Duok tik pasirinkimą žmonėm. Nu, gerai, gerai. Paklausiu, ar žmona leis. Aš neatsimenu, ar jinai matė, ne, šitą dalyką. Tiesiog. Bet čia bullshit stories. Bullshit stories. Bullshit story. Jo. Man atrodo, žinai, kad jeigu daryti, daryti va tą būtent iš to turinio, kuris... Bet, nu, žiūrėk, gerai, bet tu iš kitos pusės atsakyk. Jeigu tai tu darai vienus dalykus, o kiti yra tiesiog nepatogus. Nu, ne, nu aš nejaučiu, kad man ten yra drive'as kažką tai daryti. Man, vat, dokumentuot mano profesinę veiklą, pavadinkim taip, yra daug lengviau, ne tai, kad daug lengviau, bet man atrodo daug daugiau prasmės yra, negu mano asmeninio gyvenimo kažkokio tai dalyko. Profesinė veikloje bus tos dalies asmeninio gyvenimo, bet vien daryti, žinai, turinį kurt atostogų ar dar kažko tai panašaus. Nedaryk. Tai vat aš ir darausi tokį, renkuosi, va tokį pasidarau, tokį dedu, to nededu. Pažiūrėk, Gario niekas vaikų niekada nematė. Yeah. Nu, jis to tiesiog nerodo. Ir aš manau, kad aš labai panašiai elgsiuos. Yeah. Tai tiesiog bus, žinai, už kažkokios tai širmos. Yeah. Jisai neturi pasirinkimo vaikas, ar jisai norėtų, sakykime, būti public people. Tarp kitko, mano vaikai, nu, bent jau sūnus vyresnėje, tai dukra dar tai nemoka. Tai jie daro, kartais pagauna aš juos, aš turiu jų pavloginę. Nu, sveiki, tai čia Faustas. Kiek jie metų palau? 7 ar 8? 7. Puh, tai jau pats laikas. Jie ten dėlioja, prie filmavę yra kelionė Italijoje, manėmė telefoną. Nu, ką tu pasakysi, čia tas yra. Bet jeigu jisai dės vieną arba du video ir jisai turės daugiau prenumeratorių negu tu per 3 metus, tai sakys, tėvai, pasitraukčiu čia. Mano laikas atėjo. Nespėjau. Aš labai laukiu tokio dalyko. Labai norėčiau. Kada mes turim to 4 dienas, žinai, su vaikais, nu, dar su dukra nedarom to, bet su vienu, su kitu sūnum nueinam į kavinę. Nu, tiesiog po darželio, po mokyklos atskirti. Bet dviesi, tarkime, sėdėti, pabazarinti. Tai vyriškai, žinai. Klausyk. Tai reikės šitą klausimą iškelti. Einu, reikia, kas daugiau subscriberių turės. Nori? Nori. Tu tenkina dabartinė situacija Lietuvoje? Kuri? Taip. Visiškai. Nu, ką reiškia situacija tenkina? Man visą laiką grįžta tas toksai, ką tu gali dėl savo šalies ar ką tavo šalis turi dėl tave, žinai, ir tu tam renkiesi visą laiką. Tai aš manau, kad tiek, kiek darom, tiek ir turim. Mažai darom, mažai turim. Aš per tą prizmę norėjau pasakyti, kad pas tave, kiek esi perskaitęs knygų? Nu, 1000 ir perskaitė. Neskaičiuoju aš jau, bet jo. Ja, 1000 buvo. Bus. Kiekvieną dieną bendrauji su įvairaus plako žmonėm po keletą valandų. Ja. Nu, tai reiškia, toks seifas užrakintas didžiulis informacijos, žinių, visko. Išminties, gyvenimiškos išminties. Ir su nieko nesidalini tiesiog. Ne, nu kodėl negalima taip sakyti, kad tai nėra, ne. Vadinimai, tu labai tokį, labai drastišką tokį. Nu, apie tave beveik niekas nežino iš jaunimo. Kodėl apie Garį žino, jam keturi metai. Ir jisai nefilmuoja popsinio laiką. Ta prasme, jisai ne apie popsą pasakoja. Mm. Kodėl aš nematau tavo nuotraukų iš VGTU, KTU, Vilniaus universiteto ir visur kitur? Kodėl tavęs nesikviečia? Nes jie tiesiog tavęs nežino. Tu ateini per 3 minutes, paimi publiką.
Kiekvieną kartą. Tu buvai pas mus mokymasi turbūt 5 kartus. Kiekvieną kartą per 3 minutes tu paimi publiką. Žiūrėk, žinai, kodėl ne, aš ten būnu, aš nedokumentuoju tų dalykų. Kodėl? Nu, va tiesiog, aš to nedarau, nedokumentuoju ir aš neturiu tavo atsakymo. Kaip kas kur, kaip kas vyksta, kaip kas kur dėliojasi. Tiesiog nedokumentuoju šito dalyko. Aš galiu paskui užrašyti, tarkim, kam aš vedu mokymus, kas yra mano klientai ir taip toliau, logotipus sukelt, sudėt. Bet aš tiesiog nedokumentuoju, aš nekeliu į tuos. Aš pasižiūriu, tarkim, kada mano paskutinis ten Instagram'e kokia nuotrauka, kada įdėta dar kažką taip panašaus. Tai ten realiai ir yra tas, kad tu vardinai, žinai, pažiūrėsiu, tėvai, klausyk, aš jau tenai daugiau nuotraukų padariau, negu tu per 3 metus. Nu. Tai tas yra, bet aš manau, kad tai dalykai, kurie keisis ir bedarant bus pamatoma, kokia tam vertė, žinai, yra. Nu, natūraliai, tai tu, žinai, dabar tu paimi, dabar iš principo tu lygini mane su savim, kuris tuos dalykus, žinai, daro, o aš, kuris arba vėliau pradėjau daryti, arba dar ne tiek daug darau. Nu, aš matau tave, kaip tu vaini, tu fotkini, tu iškart ten filmuoji, tu dar kažką. Pas mane tas telefonas, aš pamirštu, kur būna. Nu, mes skirtingai tuos dalykus darom. Tu juos tau tu natūraliai... Jo, būtent, pas mane ne tas įprotis yra. Aš einu, švilpau, žiūriu, dairausi, kad koks paukštis neapkakotų, dar kažką panašaus, o tu eini ir kakoja, ir nufotkini ir žiūrėkite. Tu buvai toks turinys pas mane? Nežinau, ir neseku iš kitos pusės. Aš labai retai pasižiūriu. Nu, tiesiog, mes skirtingus dalykus darom, bet vat, kuo mes, aš atsimenu tai, kai mes pradėjom daugiau vat, sukti tą... Tu atsimeni, kaip, oi, tu gali, realiai, tu tą puikiai atsimeni. Kada mes skridom į jungtinės, aš tik po pusės laiko pradėjau įsitraukti telefoną. Kai tu ėjai ir su kamerom, ir su telefonais, ir taip toliau. Tu pats matei, kad pas mane net, bet aš kai būnu šalia, nu gerai, tvarkoju, žiūrėjau, nu žiūrėjau. Aš dabar galiu pasižiūrėti, tarkim, vat, okay, vat, 7% vakar kroviau, tai pas mane jis neįsikrauna dėl to, kad aš jau nenaudoju tiek. Aš naudoju į žinutę ir telefonų skambučių. Pastavę tik, ir aš atsimenu, tada aš kiekvieną kartą turėdavau ieškoti, kur pakrauti. Todėl, kad aš pradėjau tai filmuoti, tai dar kažką panašaus daryti, tai front kamera, tai back Bet kamera. Kiek žmonių gali įtako teigiamai ir pakeis gyvenimus? Vien dėl to, kad jie mąstys tave ir tavo kažkokius tai pavyzdžius iš gyvenimus. Jo, tai aš dabar šitą klausimą dažniau ir aiškiau ir komandai net keliu. Nes tai, ką aš darau, tarsme, tai yra tiesiog nu, kitam formate. Tai, tarkim, ar tai blogas yra, ar tai per naujienlaiškį kažkokį ar dar kažką panašaus, bet nu, ne tai pasiekia ta informacija. Čia, žinau, gal... Aš labai vertinu šitą dalyką, kai žmogus paėmo, parašo, kas, kur nors ar ten, tarkim, ar YouTube'o, kokias nors video įkeltas ar blogas, kur nu, žinutę parašo ar komentarą uždeda, kad ten, žinai, galbūt tipo, kanalas neįvertintas ar dar kažką tai panašaus. Tas suteikia tos tokio, žinai, užsikūrimo eit daugiau daryti. Tai veigoje galbūt ir... Tai gali savotiškai atrodo tarsi užpuolimas, bet aš pulsiu kiekvieną žmogų, kuris jas priešais mane ir kuris mano manimu turėtų transliuoti save. Tiesiog, kuris turi iškalbą. Okay, tai greičiau iš idėjas reikalas. Tai taip, nes kitaip aš negaliu. Ja, nu, tarsi, gražiuoju, bandėm įvairiais būdus. Aš matau, kas yra populiarus ir mane tas smarkiai netenkina. Ir aš žinau, kad kai kurie žmonės turėtų būti populiariais, bet jie nieko nedaro dėl kažkokio nepatogumo. Tai vadimai, me kulpa, darysim. Klausyk, ačiū, kad atėjai, ačiū, kad skiria savo laiko. Tu galėtumėm kalbėti kokias ir 2, ir 3, ir daugiau valandų. Jo, pas mus yra tas reikalas. Įdomių reikalų padarysim su tavim nuo kovo pradžios. Kol kas neminėsim, nežinau, galbūt norėsi tą parodyti, galbūt ne. Tai aš iš savo pusės daug ką padarysiu, žinai. Jo, padarysim.